štai šis įvykis padarys iš nusikaltelio Trumpo jų didvyrį. Teko būti Šveicarijoj ir kalbėjome su prie vakarienės stalo su žmonėmis, kurie irgi su tais demokratais palaiko ryšius. Ir Seimo pirmininkė, ir ministrė pirmininkė. Na, aš manau, kad elgėsi neprofesionaliai. Kai ten, sakysim, jaunasis ir jaunuoja ir atsistoja kažkoks pabrolys. Tu galvoji, kad tai nekalta? Tai nėra renginys apie Gitaną Nausėdą. Tai yra renginys apie tai, kad mes turim savo valstybę. Ta parašiau paguodos žinutę kapitonui Mindaugui Kuzminskui. Jis labai nuoširdžiai atrašė. Aš galėčiau atsakyti kunigui Ričardui ir piliečiui Ričardui Doveikai, kad atleisk viešpatė, bet jis nežino, ką kalba. Gera kaina, jokios kainos. Naujiems verslo klientams nemokami europiniai pervedimai. 1,5% palūkanos už lėšas einamojoje sąskaitoje. Sveiki, mėly bičiuliai, Liepos 15, pats vidurvasaris, Žalgirio mūšio diena ir šiandien aptarti mūsų ir pasaulinės aktualės vėl atvyko Arūnas Valinskas. Sveiki, gyvi, sveiki, kolegos. Arūnai Šnidos atpuškėjai. Taip, taip, vakar tik tai grįžom. Vakar tik grįžo. Tai yra Aurimas iš Riešės. Iš Riešės atpuškėjau visai netoli. Kolegos, visų mintys sakys į Ameriką. Mano irgi bendradarbiai sekmadienį susijungė. Trečią ryto didelis gražus būrys ir dirbo tikrai visą parą be sustojimo. Ačiū jiems, tiek asmeniškai noriu padėkoti ir čia. Labai svarbus įvykis, pasikėsinimas į Donaldą Trumpą. Rūnai, kokios pirmos mintys buvo, kaip pats išgirdai? Iš tiesų, pirma mintis, kad reikia dėkoti likimui, kad nesibaigė tragiškai, nors buvo, na, grubiai šnekant, 2 centimetrai į vieną pusę ir viskas būtų pasibaigę visai kitaip. Ir antroji mintis, kuri iškart šovė galvą, ponai, mes jau turime Jungtinių Valstijų prezidentą. Viskas. Jis. O visų kitų variantų, net nežiūrint to dalyko, kiek ir kaip beviltiškai atrodo ir atrodė, sakys, tas pats Bidenas, kaip jis net per NATO viršūnių susitikimą labai, labai susikaupęs, bet ir tai Zelenskį vadino Putinu, dar ten tokių buvo lepsusų, tai iš tiesų neprideda, o jam solidumo, o štai šis įvykis padarys iš nusikaltelio Trumpo jų didvyrį, kuris išliko gyvas. Pati apvaizda, prisiminkite, kas tai pasakė? Adolfas Hitleris po pasikėsinimo. Stauffenbergo ir visų kitų, kad pati apvaizda jie apsaugojo. Manau, kad lygiai tas pats bus kartojama ir čia. Tai aš bijau būti blogas pranašas, bet mes jau turime prezidentą būsimai. Aš vakar irgi kažkaip atsiverčiau ryte portalus pradėjau skaityti ir tą nuotrauką tokia Trumpo, nu tokia, sakykime, fantastinė su kumščiu už jo Amerikos nuotrauką, Amerikos vėliavą, užsiskruvina. Ir toks, žinai, fight, tas toks nepasiduodantis, tai tikrai, man irgi pirma mintis kilo, ką yra Rūnas, čia ir visi pakartoja, kad mes turim Amerikos prezidentą, bet paskui pradėjus ilgiau galvoti ir jungus kitą savo smegenų pusrutulį, man atrodo, dar šiek tiek laiko yra ir, na, kaip vis dėlto dabar tas, ką ir minėjot, visas tas kognityvinių gebėjimų Baideno skandalas pasisuks ir ar demokratai vis dėlto statys ant Baideno, ar pergalvo savo strategiją ir kažką kitą pasiūlis, tai irgi dar, sakykim, jeigu rinkimai Arūnai būtų sekantį sekmadienį, aš tikrai vienareikšmiškai sakyčiau, Trumpas nu, su tokiu paveiksliuku negali nelaimėt, bet kadangi rinkimai lapkričio 4, tai reiškia, dar yra šiek tiek mėnesių. Po mūsų Seimo rinkimų. Dar yra šiek tiek laiko, tai na, vis tiek tas, sakykim, opcijos dar gali kažkaip. Tai ir matai, Amerikoje vis tiek, aš įsivaizduoju, kur ta logika visa. Amerikoje yra rinkėjas, kiek aš jį pažįstu. Labai aiškiai polizizuotas, labai aiškiai išreikštas, jis ten 100 metų už demokratus balsuoja, už respublikonus ir gana nedaug to neapsisprendusio. Arba jam patinka vieni, arba patinka kiti. Pas mus Lietuvoje labai daug to, žinai, tokio neišreikšto, kristalizuoto tokio, neturi nuomonės. Amerikoje to nėra. Tai vat, man atrodo logika tame, kad dar gali visko būt, kad, nu, žinot, jeigu aš demokratas, tai po šito nu, nepakeisiu savo nuomonės balsuoti už Trumpą po šito pasikėsinimo. Taip. Jeigu aš respublikonas, nu, irgi turbūt balsuosiu už Trumpą. Tai ar jeigu aš neapsisprendęs, kurių irgi yra šiokia tokia dalis, nors ir nedidelė,
Ar juos paveik šitas? Nu va čia didelis klausimas. Aš manau, kad tikrai taip. Paveiks. Jiems nereikia po šito šūvio į kandidatą Trumpą, jiems nereikia tikėtis demokratų balsų. Bet jie gali gauti praktiškai visus tos sviruojančius ir nors jų nėra daug, jie perėję į Trumpo pusę tikrai sudarys pakankamą persvarą. Ir kitas dalykas, aš sutinku, kad jeigu rinkimai vyktų po savaitės ar dviejų, tai būtų aiškus nugalėtojas, bet jis ir man dabar aiškus dėl vienos priežasties. Laiko dar pakankamai daug, tiek pat daug laiko ir progų yra pridaryti naujų lepsų su tam pačiam Bidenui. Tarpsime, kad dabar ta kreivė važiavimo žemyn yra su didžiuliu pagreičiu ir labai didelis tas kritimo kampas. Arūnai, dar norėčiau tavęs paklausti, kaip televizijos žmogaus irgi daug aptariama pirmoji Donaldo Trumpo reakcija, kai jisai pajuto, kad yra šūvis, kad pajuto turbūt skausmą ausyje, pasilenkė labai protingai aišku ir tada apsauginiai norėjo jį išvesti, jisai pasakė, pirmiausia, palaukit, leiskit man apsiauti batus, o paskui pasakė, palaukit ir iškėlė tą kumštį į minę. Turbūt suprasdamas akimirkos svarbą ir tos nuotraukos ir to vaizdo svarbą atsiskleidė Donaldo Trumpo kaip televizijos žmogaus, taip. Kaip šaumeno instinktai, ar ne? Taip. Na, jis ir buvo šaumenas, be jokios abejonės. Jis buvo tas mokinio vedėjas, kur tu atleistas, ta istorinė frazė garsioji. Kitas dalykas, be jokios abejonės, yra adrenalinas. Adrenalinas, kuris... Tiesiog, tu esi sužeistas, sujutai ir tau iš karto išsiskiria tas, kur tu elgiesi, va, nes čia geriausiai atsiskleidžia kažkas panašaus medžioklėje, nes netgi būna, kad elnes, kai tu jį medžioji, peršauni širdį, jis dar 250 metrų, 300 būna, kad nubėga, kiek ta išskiria. Tai lygiai taip pat ir žmogus. Ir jis yra scenos žmogus, jis yra televizijos žmogus. Ir per tas kelias sekundes tie jo įpročiai, jie išlenda automatiškai. Jam nereikia galvoti, kaip čia man dabar pasirodyti. Ne, jis iš karto, kad į karą visi. Fight, kovoti. Ir šitoj vietoj tas toksai ryštingas, kovot pasiryžęs Trumpas yra visiška priešingybė sienukui, kuris visiškai nepasako kartais normalaus sakinio, nesugeba jo pabaigti. Ir va ta takoskė yra labai ryški. Tai va dabar dėl, jo, viskas čia sukasi aišku į Bideno dabar galimybės netgi labiau negu į patį Trumpą, su kuriuo daug maž viskas aišku, kaip jisai toliau elgsis, nes man toks įspūdis, kad na, vat įdomu, aišku, Milvokį pasižiūrėt, kaip Trumpas dabar, ką jisai sakys, ar jisai sakys, kad sistema mane va, pažiūrėkit, net nušaut norėjo, ar jisai sakys, stabdo marklius, su polarizacija stabdo marklius ir šiek tiek jau gal gana prisižaidėm su, nebus to, aš matau iš reakcijos, ne ta žmogus, ne, jisai nesakys. Jis spaus iki galo. Bet realiai aš norėčiau, kad jisai sakytų stabdo marklius, nes truputėlį jau yra per daug. Tai būtų kandidato valstybininko pozicija. Jis visų yra, visų pirma, jis svarbiausias yra pats sau. Ir sakydamas Amerika pirma, arba padarykime Ameriką didžią vėl, skamba padarykime Trumpą didžiu vėl. Vėl, tai va, tas skamba šiek tiek kitaip, nes matosi iš to, kaip jisai dėliojasi, jam valstybiniai sprendimai visiškai niekiniai negaliojo, jeigu jo netenkina, sakysim, ten teismai, dar kažkas, arba tų pačių riaušių, Kapitolijoje išvados ir komisijos, sakysim, apklausos tų žmonių, jis tiesiog jis atsiribojęs nuo tos realybės. Tai va, jisai pat sau yra tas svarbus ir šitoje vietoje jam niekas nelabai rūpi. Kalbant apie tuos scenarius, kur užsiminėjau, Aurimai, galiu su jumis pasidalinti, praeitą savaitę buvau susitikęs su amerikiečiais, sutarėm, negaliu atskleisti vardų pavardžių, bet tai tikrai žmonės, kurie geriausiai turbūt mato visą procesą ir ne mūsų akimis, o amerikiečių akimis, kas vyksta. Tai, na, kaip pokalbis galiausiai pakrypo apie tai, kasgi bus tas demokratų kandidatas, jeigu apibendrino taip, kad jeigu jau spaustų mane, kaip statyti lažybose, statyčiau, kad Joe Bideno nebus ant biuletenio, bet statyčiau nedaug ir kol kas nestatyčiau žiokį kitą kandidatą. Dėl ko? Prieš gerą savaitę Vašingtono kuluaruose, koridoriuose jau buvo ir tarp demokratų toks ganaiškus konsensusas, kalbant privačiai, kad kelio į Joe Bideno pergalę nėra. Visų pirma, tai yra ekonominiai procesai, palūkanų normos lieka aukštos, jų nežemina, ekonominių pergalių nėra. Antras dalykas, Donaldo Trumpo teisinės problemos irgi menksta.
JAV aukščiausias teismas priėmė sprendimą labai palankų Donaldui Trumpui dėl to, kad imunitetas dėl jokių oficialių sprendimų visą laiką veikia imunitetas, tai toks be galo kontroversinis ir mano nuomonė keistas sprendimas. Teisinė prasme visiškai, jis toksai... Kartais jis, ne tai, kad nelogiškas, bet netgi kartais antiįstatymiškas. Man panašu, kad aukščiausias teismas dabar tapęs kažkokia vos ne Respublikonų partijos atšaka. Nes keitė ir dėl abortų 50 metų precedentą ir dabar na, pasakyti, kad tu gali daryti nusikaltimus, bet jeigu tu juos įformini kažkaip, tai nėra nusikaltimas, na, pastato prezidentą aukščiau įstatymų, kas yra labai blogai. Ir na, toks jausmas buvo kita vertus, kai susirinko kongreso abiejų rūmų demokratai į savo sambūrius, jie panikavo, bet jie nieko nedarė. Tai yra visi dar... Daug kas bijo pasakyti Joe Bidenui, kad traukis, išskyrus tuos, kurių pačių kėdės ėmė drebėti, kad Joe Bidenas nutems juos žemyn. Dabar kelias turbūt bus toks, kad na, taip jau grubiai nebus jis stumiamas, bet bus bandoma įtikinti ir tas darbas tikrai prasidėjęs už uždarų durų, nešant jam labai aiškias lenteles, kad mielas Džiau, tu buvai puikus prezidentas, bet tu nutemsi visą partiją. Žmona neišleis. Nes tu niekaip negali laimėti. Jo, bet žmonos faktorių visi mini labai labai rimtai, taip, kaip vieną iš kertinių. Pagal pranešimus būtent Džiau Baideno šeima yra ta, kuris spaudžia. Na, o kalbant apie kitų... Šeima spaudžia, kad jisai eiktų. Kad jisai eiktų, jie žada, kad jie patys imsis aktyviai dalyvauti kampanijai, bet jam padės viskas, na, vyksta į tai, kad visgi bandysi įtikinti, kaip Arūnai, tu užsiminiai, visi dabar tiesiog stebi ir laukia, netgi ir bendražygiai, kad tik nusišnekėtų, kad tik ne į tą pusę pažiūrėtų, kad tik paslystų ir taip tikrai vyks. Prieš visus tuos nusišnekėjimus, prieš geras dvi savaitės man teko būti Šveicarijoje ir kalbėjome su prie vakarienės stalo su žmonėmis, kurie irgi su tais demokratais palaiko ryšius ir aš klausiu, su kokiais demokratais, sako, labai artimais Bidenui. Tai iš jų tų vakarienių, kurie turėjo su amerikiečiais, man bent įstrigo tokia frazė. Aš prie vakarienės stalo sakau, klausyk, nu, kilo ta diskusija, visi tie kognityvinių gebėjimų tema, ta pagrindinė pasaulį, dabar sakau, žinai, kas čia bus. Jinai tai pasisuko į mane, kolegė sako, o tu tikrai galvoji, kad Bidenas seis? Sakau, kodėl? Sako, aš su amerikiečiais kalbėjau tais, kurie aplink Bideną ir jie man lygiai tą patį taip tiesiai klausimą uždavė. Pagalvok dar kartą. Tai aš manau, kad gali būti dar kažkokia juoda gulbė, ten žinot, kada jų konventas, kada jie ten turi rūpjūčio vidury. Pradžioj vidury. Pirmoj pusėj, taip. Nu va, tai dar kažkas ten tai po mėnesio, turi matyt... išplaukt, aš sutinku, kad dabar ten daug triukšmo aplink Kamala Harris sukasi, kad jinai ten kažkaip apklausos daromos kaip jai sektųsi prieš Donaldą Trumpą, tai... bet Kamala Harris turbūt yra tas vienas didžiausių nusivylimų demokratų partijos, nes jau taip. Eidamas į pirmąją kadenciją, akivaizdžiai Joe Bidenas projektavo ją kaip galima kandidatį, bet jinai silpnai pasirodė ir neužsitarnavo amerikiečių pasitikėjimo, priešingai tapo viena iš nepopuliarių politikų. Tai va, šitoj temoj dabar mes tikrai negalime padėti taško, bet galime bent šiandien pagal turimą informaciją padėti daug taškį ir aišku prie to sugrįžti, bet realybė yra tokia. Net ir labai silpnai atrodantis Bidenas yra visa galva stipresnis už bet kurį galintį jį pakeisti kandidatą. Skirus Michelle Obama, kuri nenori eiti. Alternatyvos visos yra blogesnės. Michelle Obama tik tais, na, žino, kad ko gero neis, tai vat šita gal ir būtų, bet iš tų realiai pakeičiančių tikrai net blogas Bidenas yra geresnis už bet kurią alternatyvą. Jo, čia keli faktoriai. Viena turbūt, aišku, logiškai jie permasto, kas galėtų iš demokratų geriausiai rinkt balsus ir perskaičiuoja, tai vat turbūt nėra to, kuris gerai šiandien rinktų balsus iš demokratų pusės. Ir antras, aišku, ką jūs minėjo, tas faktorius žmonių, kurie aplinkui tas ratas, kaip ten atsimenat, Pakso metu buvo ištikimųjų ir protingųjų žiedas, kuris ten supa, reiškia, kuris supranta, kad aš be jo esu niekas, o su juo esu viskas. Ir va ta psichologinė būsena tų žmonių, kurie tave visą laiką graužia ir sako, kad... Tu turi parodyti tavo momentas, nieko tu čia nesenas, čia tavo priešai viską daro. Tai tas čia demokratų situacija dabar kaip tam multikė, kad Akela nepagavo grobę, mums reikia naujo vado. Tai vat Bidenas nepagavo minties, nusišnekėjo, reikia naujo vado. O beje, jeigu dvi kadencijas buvęs Obama, bet tarpas negali, iš principo. Ten yra priešingai negu Lietuvoje, ten iš jūsų yra dviejų kadencijų ribojimas bendras, tai yra ir Trumpas, kai laimėjo
laimės, jei laimės, tai bus paskutinė jo kadencija, nepaisant nebūtinai iš eilės. Taip. Negu, o Lietuvoje gali. Lietuvoje gali. Gali su pauze. Taip, Lietuvoje su pauze gali, Amerikoje negali. Dabar visi laukia šitas rinkimuose, ar eis Grybauskaitė. Buvo tokia. Buvo toks laukimas. Toks nežinomasis. Tarp kitko apie Joe Bideną, be abejo, kad jaunin žmogus neina ir tų ženklų buvo tarp kitko ir Vilniuje, kai buvo NATO viršūnių susitikimas, Joe Bidenas vienintelis iš valstybių vadovų nėjo į oficialią vakarienę prezidentūrai, turbūt ne dėl to, kad ten tratas galėjo būti, bet, bet dėl kitų priežasčių apie šitą būtinai dar epizodą pakalbėsim. Ne pirmos jaunystės kolegos. 78, tai treji metai. Bet biologinis amžius nėra paso amžius, jis atrodo tvirčiau. Na, ne, nu, kalbais užtikrinčiau, tas audimai. Faktas, bet na, vis tiek metai į... Į tą pusę eina, tai... Tai be abejo, dar nebuvo. Tai vienintelis šitas Benjaminas Batonas tik gyveno, gimė senas ir gyveno atgal. Nuostabi Benjamino Batono istorija. Aurimas praeitį laidai minėjo, kad po 10 metų jau padės laikliukas genetiką į kitą pusę. Bet šiaip tikrai tas vat, įdomu, ar šitas pasikesinimas bus posūkio taškas į kažkurią pusę ir aišku, ar... Nu, ką mes šnekėjom, ką demokratai darys, ką respublikonai darys, apskritai Amerikoje ką su ginklų kontrolė tą darys, kai mes matom, kad internete pusiau automatinius ginklus galima nusipirkti 18-mečiam, o gal net 16-mečiam, tai na, kažkaip tai irgi nežinau, kaip Trumpas, tradiciškai respublikonai tą poziciją užimdavo, kad teisė ginklus. Nu, jo, kad ginklų prekyba tai būtų liberalesnė. Aišku, demokratai, ta, bet šitoj vietoj vėlgi ir demokratai galbūt šiek tiek perimt gali to, vat, nu, kas ten Pensilvanijoje tas pasikesinimas, visą laiką Pensilvanija, kodėl, sako, tas Trumpo buvo mitingas gana nedidelė mieste, nes ten yra swing state, tokia svyruojanti valstija. Tai va, tai kas bus su ginklais, man turbūt įdomu šitoje vietoje, ar gali ta diskusija kažkaip ir Trumpo retorika pasikeisti, ar Tarūnas sako, kad ta emocija Trumpo tikrai nepasikeis, jis fight, taip. Ir damušinės demokratus, bet nu, gal to valstybiškumo daugiau tą mąstymą gali atsirasti, kad gal jau stabdo marklius su polarizacija. Beje, viena pagrindinių temų Amerikos politologų tyrimuose, spėkit iš trijų kartų kas? Polarizacija visuomenės. Kiek susipriešinimas, taip. Kaip atotrūkis, kaip sakoma situacija. Pas mus. Bet man gal dar šiek tiek toliau atsitraukime ir pažvelgime į tą situaciją neprognozuodami, kas laimės, kas nutiko, bet jums netrodo šiek tiek absurdiška apskritai tokia realybė, kai galingiausia pasaulio valstybė iškelia du tokius, na, sakysime, senukus, senjorus, pavadinkime taip, nu, kurie tikrai turi labai ryškių savų trūkumų. Negi per tuos 4 metus nesirado kažko naujo ir respublikonų tarpe, ir demokratai, matydami Baideno, sakysim, tą valdymo stilių ir visą kitą vadovavimo, nejaugi to pakalo neatsirado per 4 metus. Na, matyt, buvo taip, kad valdžioje esantys žmonės prie to lovio, taip sakant, taip prilipo, vis tiek jie valdo didžiulius svertus, ir man atrodo, kad tu minėjai, Aurimai, kad tiems vyrukams, kurie yra šalia Bideno, ar tai būtų Sullivanas, nacionalinio saugumo jaunas vyras, vienas įtakingiausių turbūt žmonių Amerikoje šiuo metu, tiek sekretoriai jiems gana palanku, na, įsivaizduot, kad jie kaip marionetė gali stumdyti vis senstantį politiką. Ir kai kurios valstijos, tarp kitko, ima kelti klausimus, ar nereikėtų to spręsti sistemiškai, ribojant amžiaus cenzą. Konkretus pavyzdys, Šiaurės Dakota tapo pirmąja Amerikos valstija, kuri nustatė, kad kongreso nariai negali būti vyresni kaip 80 metų. Anksčiau panašus ribojimai buvo įvesti gubernatoriams, ta diskusija kyla. Galbūt metas apie tai šiek tiek ir pakalbėti, kokia situacija yra dėl amžiaus ribojimų. Lietuvoje, tarkim, irgi yra ribojimų tam tikrom profesijom, kaip teisėjams, tam tikras arba žvalgybos, kitiems teisėsaugos pareigūnams, gydytojams. Ir yra įdomių bylų, įdomių diskusijų apie tai, nes Lietuvos ir europiniai įstatymai leidžia ribojimus. Dėl amžiaus tokia diskriminacija, tiesiog reikia įrodyti, kad tai yra pateisina teisėtas tikslas. Keli pavyzdžiai, Konstitucinis teismas yra nusprendęs, kad buvę panašus ribojimai tapti globėjams vyresniems negu 65 metai prieštarauja Konstitucija, atseit gali būti vyresni, bet Vilniaus universiteto dėstytojams toks ribojimas pripažintas kaip teisėtų.
Tai, žodžiu, teisinio bendro atsakymo nėra, vėl turime svarstyklių lėkštės. Judviem, kaip atrodo, turim ribojimą Lietuvoj prezidentams 40 metų. Nuo 40 metų gali lubų kandidatuot. Ar būtų pagrįsta svarstyti lubų įvedimą? Oi, čia sunkus klausimas. Viena vertus, turbūt iš karto tau logika sako, kad amžius yra susijęs su tam tikrais fiziniais gebėjimais ir čia nereikia jokių analitikų būti, kad tą suprastum. Taip. Kita vertus, mes turbūt visi pažįstam. Vat vakar lankiau tetą mano senelio sesę, kuri 98 metai. Nu, ir vis tiek tie kognityviniai gebėjimai jau apsilpė, bet tas proto aštrumą, žinot, ir labai sunku vertinti, kitas būna 70 metų, jau prasčiau šneka ir prasčiau masto, negu žmogus 98. Aš ten galiu iš savo pašnekovų prisiminti žmonių garbingo amžiaus, kurie tikrai turi aštrų protą ir gyvą protą tokį. Tai sunku pasakyti, kada ta riba, bet nu, kad Amerika užsižaidus su ta nu, liftai, kaip sako, socialiniai užstrigė tie karjeros, tai irgi akivaizdu, kai kalbam apie galingiausią pasaulio valstybę, kurioje prezidentas ir premjeras yra tas pats asmuo ir suprantam, duminame. Kiek jisai sprendimų turi priimti per vieną dieną ir kokios svarbos ir mes turim tokių, sakykime, lepsusių žmonės. Tai aš, žinai, Vaidai, taip dabar taip tiesiai paklausus, turbūt šiuo atveju gal net palaikyčiau kažkokį viršutinę ribą, 80 ten, ar 5 ar 80 metų, bet vėlgi įvertindamas, kad tai irgi yra subjektyvu, nes vienas žmogus 85 yra žiauriai gyvo proto, kitas jau ten ir 75 metų ar 45 jau žiūri grybauja. Taip, bet suvokime, kad absurdą nusako skaičius vienas. Abiejų kandidatų amžius 159 metai. Wow. 160 metų praktiškai, abiejų sudėjus. Mūsų šalis, be jokios abejonės, mes einame į senstančią visuomenę ir žmonių, kurie vis dėlto eistas pareigas, jų vis tiek truks. Nes jeigu jie, kad ir gali išeiti pensiją, tie, kurie jaučia ir, sakysim, ir kolegų pagarbą ir patys iš savęs, tikrai šviesiaus proto žmonės jie gali eiti ir jeigu rinkėjai jais pasitikė, juos mato blaiviai mąstančius, konstruktyviai politikuojančius, kodėlgi ne? Nes pažiūrėkit, nuo 25 dabar gali būti renkami Seimo nariai. Tai kai kurie 26 metų jau ateina iš vis tokie nučiuožusiais stogeliais, kad tie 75 metų, 50 metų už jos vyresni, atrodo kaip šviesuliai proto. Tai čia šitoj vietoj amžius tikrai nenurodo visko, tiesa, kai ką pasako tendencijos. Bet lygiai tas pats. Gali būti, sakysim, pagyvenęs žmogus, politikas, tas pats patyręs politikas. Jis gali būti, kad jis pats jaučia ir pasitraukia, tarkim, kaip Irina Degutienė, tas pats Česlovas Juršėnas. Bet kai kurie jaunuoliai ateina, pagal savo išsilavinimo lygį, visiškai netraukia net iki kitų pasitraukusių veteranų. Ir vis tiek jie patenka, sudaro. Vienintelis dalykas, kad kai yra 141, tai nėra vienasmenis organas, o kolegialus. Ir ten, kaip sakoma, na, tiesi išviesi... Taip, tas durnių procentas atsiskėdžia. Bet tu taip tiesiai klausiant, pritartum tokiam ribojimui, nežinau, 80-85 metai viršutinės ribos? Aš pritarčiau, taip, jokios abejonės, jeigu sudarytume sąlygas jaunimui lavintis, nes jeigu mes tikrai demonstratyviai turėsim jaunesniais, tik formaliai jaunesniais žmonėmis pakeisti, nežiūrėdami į ateinančių kompetenciją, tai šitoje vietoje turbūt turėtų būti ir netgi, jeigu įvedam viršutinę ribą, įveskime mokslo cenzą. Kad privalomas būtų aukštasis išsilavinimas. Dabar to nėra nei prezidentui, nei Seimo nariui. Yra tik tais, kad turi būti Lietuvos pilietis ir galintis būti Seimo nariu ir turi 40 metų. Ir jis gali eiti į prezidentus. O Seimo nariui nėra reikalavimo, kad jis būtų baigęs aukštą į mokslą. Tai va tiesiog derinkim tas svarstyklių lėkštes. Jo, ja, bet čia kyla iš to atstovavimo, žinot, jeigu kokia visuomenės grupė mano, kad šis žmogus geriausiai atstovauja jų interesams, nu ir iš tos maksimos demokratijos kyla, kad jis, žodžiu, ir geriausiai atstovauja. Bet aš sutinku, kad daugą mums, ir iš tikrųjų net šitas pasikesinimas, mums daugą reikia permastyti ir dabar va, ginklų kontrolę užsiminėm, kur realiai Amerikos konstitucinė nuostata buvo kurta, kai nu, ginklai buvo, ten, žinai, revolveris, dabar čia visos tos masinės žudynės su automatiniais ginklais vyksta. Nu, ta prasme, viskas tiek nuvažiavę, o įstatymai pasilikę, žinai, 19-20 amžiaus kūrybos lygyje.
Tai va, tai šitas amžiaus cenzas, ta pati problema, bet jeigu žmonės, kaip ten rašo spauda, gyvens iki 120 metų, tai gal reiks tada didint vėl tą cenzą, bet nu, įdomu, aišku. Ir kitas dalykas, tas įvykis, jis apnuogino ir mūsų šalyje, sakysim, tą tokią tendenciją, kur čia prieš porą metų Seimo pirmininkė ir premjerė pradėjo aiškinti, kad čia joms ne visą laiką reikia apsaugos ir taip toliau. Ir dabar, žiūrėkit, pasikeisinimai Europoje, taip pat pasikeisinimas Jungtinėse valstijose, jos turėtų, ko gero, tokius populistinius siūlymus nuimti iš darbo atvarkės, nes yra vadas. Vadas yra vadovybės apsaugos departamentas. Dar pakeitė tarnybą, vadovybės apsaugos tarnybą. Jo, bet jo. Realiai, kas Amerikoje, kaip ten, slaptoji tarnyba. Tai patikėkit, man yra tekę su jais susitikti ir dirbti akis į akį, tai jie yra aukščiausi savo lygio profesionalai. Ir gal mes kaip civiliokai nepradėkim jėgos struktūroms aiškinti pagal kokį algoritmą jie turėtų dirbti, nes tai atrodo juokinga. Aš išsitraukiu kaip tik prieš mūsų tinklalaidę, kadangi šitą temą tikrai pagvildensime apie tai, kaip vyko svarstymai ir visų pirma faktai yra tokie, kad pati Ingrida Šimonytė ir Viktorija Čmilytė Nilsen susikūrė, pasirašė savo įstatymą ir jį prastumė per Seimą, tai vienas aspektas tam, kad galėtų atsisakyti apsaugos. Po darbo valandų jos nebūtų saugomas. Ir būtent tada pastabas teikė valstybės apsaugos tarnybą, tai yra tie, kurie saugo, ir pateikė tokius skaičius, tai yra vieši skaičiais. Paklausykite, kasmet Lietuvoje fiksuojama dabar jau 250 padidintos rizikos žmonių, kuriuos stebė būtent šita tarnyba atsakinga už valstybės vadovų ir Lietuvoje ir dar Svetlanos Tichanauskajos apsaugą. Per pirmus 5 2022 metų mėnesius užfiksuoti 8 spėjimo elgiosi atvejai nukreipti į ministrę pirmininkę Šimonytę, 15 į Seimo pirmininkę Viktoriją Čmilytę Nilsen. Apskritai, per daugybę metų 17 žmonių šita tarnyba, tai yra sauganti ne šiaip savo, bet ką, o vadovus, inicijavo ginklo atėmimą 17 žmonių. Ir šita tarnyba labai atkreipė dėmesį, kad žiūrėkit, taip yra daug psichikos problemų, ypač po COVID-o, šalia yra ir Rusija, kuri matome, ką dabar daro Europoje ir tikrai nepraleistų progos irgi, ar diskredituoti vienu ar kitu būdu mūsų valstybės vadovus, iškeliant nesaugumo. Arba saugumo tarnybą, taip, arba, neišsaugojo. Taip, arba, jo, būtent, ir citata yra tokia, grėsmė saugomiems asmenims yra nuolatinė ir išlieka visą laiką, kol yra užimamos pareigos, tai yra būtent pareigūnai, kurie geriausiai visą tai išmano. Tai išgirdom... Amerikoje beje slaptoji tarnyba ir buvusių saugo visus, taip, ta prasme, taip. Ten dar yra... Tai pas mus irgi turi po ir Vytautas Landsbergis, ir Valdas Adamkus, ir Dalia Grybauskaitė turi, bet aišku, neto lygio, matėme, mitingas buvo saugomas, bet tu Aurimai pritartum, kad čia, jo, minėjom Šimonytė, Šmilytė, kurios prastumė įstatymą, kad galėtų vakarais ir savaitgaliais be apsaugos leisti laiką, žmogiškai suprantama, bet ar tai yra valstybiškai, na, Gitanas Nausėda irgi yra atsisakęs keltis į Turniškės, kur saugumo lygis irgi būtų didesnis negu jo dabartiniam name. Ar čia nerodo tokio aikštingumo, kuris jau peržengia tam tikras ribas? Žinai, Vaidai, dvi tokias. Viena tai, nu, gerai, Amerika, ta slaptoji tarnyba, kur saugo prezidentus ir matėm visą jų darbą vakar tose visuose videokadruose. Žinai, bet Amerika, per istoriją nužudyti 4 prezidentai. 15-20 kongresmenų, senatorių, kandidatų į juos, ten, nu, žodžiu, labai didelis. Nepaisant to, kaip veikia šita tarnyba, kokias turi galimybės, vis tiek pražiūrimos tam tikros situacijos, tam tikri perimetrai, ką mes kalbėjom, tai mes supraskim vieną, kad šitam atvirumo amžiui, nu, užsibarikaduot nuo kiekvieno kvailio, kaip tu sakai, ten su įspėjamaisiais kažkokiais, tai likviduoti ir ten neutralizuoti įspėjamieji kažkokie veiksmai, nu, neįmanoma. Jeigu tu esi politikas, demokratinis ir eini, važiuoji susitikimus, nu, aš suprantu, kad nėra tokios tarnybos, kuri gali pasakyti, aš absoliučiai kiekvieną ten, nes ir čiagi patikrino kiekvieną įeinantį į renginį. Kiekvienas einantis į renginį žmogus tą miestelėje mažam buvo patikrintas. 100 ten su kažkiek metrų perimetru irgi buvo garantuota apsauga. Įskyrus, vat vienintelis tas stogas, kurį kažkaip nesužiūrėjo. Ir pat įsivaizduoju. Vienintelis kažkoks momentas, tai aš įsivaizduoju, apsaugot absoliučiai vargu ar įmanoma. Dabar kas labiausiai tokius dalykus saugotų, tai tas visuomeniai truputėlį
taikos daugiau, sakykim, nes nu, kyla iš kokių žmonių, iš tų, kurie vat, pajutau, aš čia dabar ateisiu, padarysiu savo tvarką, žinai, nedaug dieve, kažką tenais nušausiu, susprogdinsiu ir parodysiu, tarp kitko, Reigano pasikesinimas. Reiganas 81 metais, buvęs aktorius ir prezidentas, legendinis Amerikos respublikonas, patyrė labai sunkų pasikesinimą, buvo peršauti plaučiai. Ir Reigano, beje, irgi tas pats buvo dar anekdotą prisiminiau, nežinau, kiek jame tiesos, kiek ne, bet ant operacinės stalo kraujuojantis prezidentas buvo pristatytas ir su kaukėm ten visom deguonės ir gydytoje aplinkui jis nusėmė kaukę ir paklausė. Ar visi čia respublikonai jūs? Tai, žodžiu, kažkuris gydytas sako, aš demokratas, bet šiandien aš irgi respublikonas. Bet net ir tais laikais, suprantat, nu, kaip absoliučiai apsaugot tokiais atvejais, man sunku čia rast kažkokį, žinot, vat net ir tokia tarnyba, kuri ten ir dirba ir bando įlysti kiekvieno galvą ten to vienišo vilko ir vis tiek negali kažkaip tai absoliutaus saugumo užtikrinti. Bet absoliutaus nėra, bet jūs įsivaizduok, kas būtų, jeigu jis būtų turėjęs bendrininkų viduj, ar ne, arčiau scenos. Suprantu, tai... ko aš bijau, Vaidai. Vieno bijau, kad dabar vat, aš net įsivaizduoju, kad visi dabar departamentai, tarnybos ir visi kiti rašo ilgus raštus, kaip vat, šitų atsispiriant, mums reikia padidinti biudžetus, padidinti pareigūnų kiekius, padidinti po Slovako, pasikesinimo Slovako tai... premjerą, tai prasidėjo, mano žiniom, tikrai mūsų tai saugos tarnyba ėmė skirti daugiau ištiklių. Tad man taip irgi atrodo, čia toks sunkus klausimas, neperlenkt nei okay. vieną pusę, nei kitą pusę, suprantant, kad nu, Seimo pirmininkų buvo Arūnas, daugiau čia patirtis. Arūnai, tai tas, noriu paklausti, ar tikrai ta našta apsaugos, aš suprantu, kad ne visada maloni, bet vat, po darbo valandų savaitgalis, ar tave įtikina mūsų vadovų noras neturėti tokios apsaugos, kokie jiems siūlo vadovybės apsauga. Absoliučiai neįtikina, tai yra piknaudžiavimas turimomis pareigomis. Ir šitoje vietoje ir Seimo pirmininkė, ir ministrė pirmininkė. Na, aš manau, kad elgėsi neprofesionaliai, lygiai taip pat kaip neprofesionaliai pažadėjęs keltis į Turniškes, elgėsi ir prezidentas. Ji negerbė tos tarnybos, kuri iš tiesų atlieka savo darbą ir ten dirba geriausiu savo srities profesionalai. Aš pasikartosiu. Taip, be jokios abejonės. Didžiausia problema, kiek mes esam šnekėję, jie ne visko gali kalbėti, bet ten būdavo, kad mes kartais ten ilga kelionė, tai įsišnekam arba kažkur sėdėm, sakysim, pirti. Mielai, aš kviesdavau, kad buvo tų mėgėjų. Ainam, sakau, savaitgalį atsipalaiduot, nes jie pas mus namuose gyveno, kol atvežė tą namuką. Irgi nesikra... Ai, nereikėjo pirmininkų krausytis, ne? Seimo pirmininkų kas turi apartamentus, jeigu reikia du sujungti Seimo viešbutyje. Tai tam pakankamai didelis, sakysim, patalpa. Ir žiūrėkit, didžiausia problema yra, kad saugomas yra ne asmuo, saugomas yra pareigos. Tai yra tas pareigas einantis pareigūnas. Ir labai paprastas dalykas, bent jau moraliai žmogus turėtų būti suprantantis, kad jis sutikdamas balotiruotis į tas pareigas, jisai automatiškai turi dėti savo parašą, kuris reiškia, jis privalo sutikti būti saugomas pagal tai, kaip pasako profesionalai. Kai važiuoja, sakysim, prezidentas, jį lydi šeši lydintieji asmenys, kai važiuoja, na čia turbūt jokia paslaptis, nes matosi per siužetus, Seimo pirmininką ir ministrą pirmininką saugo keturi pareigūnai, priklausomai nuo to, kur važiuoja, jeigu reikia, gali prisijungti dar papildomas vienas arba du ekipažai, šiaip važiuoja du automobiliai, du darbuotojai priekyje, kartu su saugomu asmeniu ir kitas važiuoja iš paskos, irgi du žmonės. Tai čia jų turimas algoritmas, pagal kurį jie dirba. Ir dar kartą pakartosiu, ironiškai beje vertindamas tokį populistinį veiksmą, kad civiliokai sprendžia, kaip jėgos struktūroms juos saugoti, man atrodo, šitoje vietoje peržengia gerokai tas ribas. Netrukdykime jiems dirbti. Bet ir... psichologiškai gal užknisdavo, ta prasme, visą laiką tas stebi, ne? Įpranti, nes tu žinai, kad kitaip būti negali. Man tai sunkiausia buvo, atvirai šnekant, pirmuosius... Gal ne pirmosius mėnesius, pirmas 4-6 savaitės keltis taip anksti, nes buvo tos, reikėjo priminėti įstatymus, tas, kur pavadino vėliau mokesčių naktinį reformą. Tai mano ritmas gyvenimo dirbant televizijoje buvo visiškai kitoks, mes labiau į vakarą.
O čia reikėdavo vos ne 5:30 ryto keltis, sėsti mašiną ir tave veždavo į posėdį, tada seniūnų sueiga ir važiuojam. Ir važiuojam iki vos ne 4 nakties, grįžti namo tik tai spėjai persirengti. Jeigu vyksta pertrauka Seimo posėdį, tai diena tiesiog ten yra kur prigult, ten užkulisiuose, ten nusnaudi ir va. Tai iš tiesų, vienintelis dalykas, kur su šypsena galiu papasakot, viduje prie primamajam Seimo pirmininko visą laiką sėdė vienas pareigūnas ir kai jau pasako sekretoriato vadovė, kad jau važiuosim, jis informuoja kitus pareigūnus, kurie prisijungia ir viskas. Ir Česlovas Juršėnas vis mane iš to kabineto atleidėdavo vienas apsaugos darbuotojas. Ir Česlovas Juršėnas vieno posėdžio metu sako, klausykit, pirmininkė, o tai kam jūs čia dabar Seime jūs saugo? Sakau, Česlovai, žinokit, jie nesaugo, jie mane palydė, kad nepasiklyščiau. Tie koridoriai į antrą savaitę, ai, tiksliai, čia pro čia, viskas, ir paskui viskas susidėlioja savaime, automatiškai. Bet tie pareigūnai, aš dabar paskui matau ir nemaža dalis jau dirbo ir saugodami prezidentę Dalią Grybauskaitę, kelis sutikau, čia prasilenkdami buvom ir prezidento, filmo prezidentas šitą atidarymę, tai dabar dirba apsaugos, sakys, Nausėdos apsaugoj, tai, bet nemaža dalis jų yra išėjusių. Ir iš tiesų sako... Pensijos, ta prasme, su... Ne tik, ne, jie išėjo į kiekvienas privačias struktūras, vien todėl, kad jų vienas dalykas netenkina finansavimas, ir kas sako, dar labiau užknysia, tai va tas visuomenės požiūris, kuris išreikštas tokių dviejų susireikšminusių moteriškių pageidavimų. Mes pasakysim, kaip jums reikia mus saugoti. Ir jie pasijunta tiesiog nuvertinami. Tai va šitoje vietoje netrukdykim jiems daryti savo darbo. Ir būtinybė keltis į Turniškes, ministrui pirmininkui prezidentui turėtų būti įpareigojanti, nesvarstytina, ne rekomendacija, o įpareigojanti, lygiai taip pat kaip Britų premjeras Downing Street 10 privalomai. Važiuoja ir nieks neklausia. Pirmin. Tai, o kuo mes čia tokie labai per tą laiką, per tuos 5 metus, kas tam stikliniam namukui pasidarys? Visiems, kam domina šitos temos apie vadovo apsaugą, aš rekomenduoju 15 min pernai, po NATO viršūnių susitikimo padarė puikų dokumentinį filmą, mes su kolegom kartu dirbom, nematomi žmonės, kaip Vilnius tapo NATO tvirtovė, tai YouTube galite jį rasti, susivedę, arba mūsų portale tikrai daug užkulisių apie visus vadovo apsaugos žiedus, ypač po šitų istorijų su Donaldu Trumpu, manau, gali būti daugam įdomu, bet Arūnai, tu dar šiek tiek papasakok, kaip viskas vyksta na, praktiškai, tarkim, tu tampi Seimo pirmininku suskaičiavus balsus, tada taip. Kaip tave informuoja, kad nuo tam tikros sekundės tu jau tavo statusas pasikeičia, tu turėsi sėsti nebėti tą mašiną, ar būna instruktažas, ar būna kažkokie apmokymai, kaip elgtis, kaip bendraut, saugumo mokymai kažkokie, tai ar viskas daug paprasčiau? Ne, saugumo mokymų nebūna, bet tik tais paskelbus rezultatus balsavimo, tai pirmoji vietoje tau įteikia gėles, pasveikinio kolegos, ir paskui prieina pareigūnas, kuris įteikia tokį kaip, na, kaip pultelį, distancinį, kaip automobilio panašų. Ja. Ir tai yra pavojos signalo pultelis, kad jeigu tu jauti, kad kažkas gali būti, tai tu pasiunti signalą ir jie gauna. Jie yra informuojami, kad asmuo prašo pagalbos, arba kad jaučia, ar mato kažką ir taip toliau. Tai tu jį po to visą laiką privalai nešiotis kišenė, aš manau, kad šitą dalyką visą laiką turi ir ministras pirmininkas, ir prezidentas, bet čia yra jų darbo stilius ir tada... Teko paspaus nors įkai. Ne, tikrai neteko. Ir jie prisistato po to, jie tiesiog tą pirmą vakarą iškart jau parveža namo, ten organizuoja, kur ten jie perimetrą saugos ir taip toliau. Tai ten yra jų darbas ir jie sakau, jie tą visą dalyką daro tikrai puikiai ir nereikia jų menkinti ir žeminti, mokant, kaip jiems tai reikia daryti. Jie... Bet va, tarkim, tie argumentai pagrindiniai Čmilytės ir Šimonytės buvo, kad na, mes turim teisę į privatumą, laisvalaikį savo ir na, per nelik trukdo tie apsauginiai. Žiūrėkit, yra vienas dalykas, yra
Tarkim, jie paskui atsivežė, mūsų, matot, yra sklypas pakankamai didelis ir jiems ten per tvorą perkelė tą maždaug po mėnesio. Ar... Budelę. Budelę, kur jie ten viską kranai, visą kitą, kameros sustatytos, visą laiką. Bet vasarą, 29, mes, aš turiu teisę į polisį, mūsų tas polisis būdavo... Konstitucinė teisė. Konstitucinė teisė, taip. Vienas iš elementų būdavo plaukimas baidarėmis. Taip. Tai aš negaliu reikalauti, kad apsauga manęs nelydėtų už tai, kad jie privalo užtikrinti saugumą, nes upėje ten visko gali nutikti. Nes tą pačią, sakysim, paleiskite Čmylytę arba tą pačią Šimonytę, maža kokių ten tų, sakysim, nučiuožusių, išgėrusių ten, oi, ateik čia, čia mes tuoj tau. Jo, yra. Vieną kartą jie yra paleidę, tai aš manau, jie nenusižengė savo tam... Darbo algoritmui, mes 2.9 dalyvavome Kuršių Marių regatoj ir ten mūsų laive buvo 6 žmonių įgula, nes toks yra laivo tipas. Ir jie ten ilgai sprendė, kaip čia, o kaip čia mes dar vieną, nesakom, jūs neplauksit. Kaip tai? Ne, vienas iš mūsų turi būti naiplauk. Ne, sakau, vyrai, žiūrėkit. Nu, mes vis tiek išeina praktiškai visai parai, aplinkui vanduo, bet tais laikais buvo problema, kad mes gaudavom netgi leidimą plaukti į Rusijos marių teritoriją, ten paimti ženklus, baig distanciją ir finišuoja jau Lietuvoje. Tai jie ten buvo iš taip, kaip jūs plauksit į Rusiją? Nu, taip, sakau. Ui, nu tai, bet galų gale mes taip su jais sutariam, kad tai daugmaž pranešim, kada turėtume grįžti pagal vėją, kiek buvo. Tai jie jau porą valandų prieš jau atsivarė savo tą, reiškia, budinti Volvo ir su žiūronai stebėjo per plaukiančias jachtas. Ar nepagrobė Valinsko? Jo, ieškojo pirmininkų horizonte, bet viskas gerai. Nu, dabar dronas turbūt šiais laikais kabotų virš galvos, o į užsienį kai keliauja? Atostogoje važiavai tuo metu jūsų, ne kaip buvai pirmininkų? Mes vykome į oficialią Europos Sąjungos parlamentų pirmininkų konferenciją Paryžiuje. Uh-huh. Tai jie labai gražiai bendradarbiauja su, sakysim, tais pareigūnais saugumo, kurie yra, nes jų pagrindiniai žiedai ir visa kita jau yra vietinių pareigūnų, sakysim, pareiga. Nes ten, aišku, jie saugo ir tą patį prezidentą Sarkozy, tada buvo, mes su juo buvom susitikę. Tai jie yra tam perimetre. Tu įvažiuoji į tuos konvento, taip atrodo vadinasi jų to, ar asamblėja, nu, parlamentą Prancūzijos. Nacionalinė asamblėja, jeigu taip, turbūt. Taip, nacionalinė asamblėja, man irgi taip atrodo. Ir tada jau jie tenais kažkaip, matyti, registruojasi kartu mūsų saugos, apsaugos darbuotojai su jų. Ir tada jau tas lydintysis, praktiškai, kur tu eini, jisai prieina, jeigu ten vyksta, sakysim, posėdis, tai jisai paklausia, per kurias duris išeisit. Jis tenais laukia. Tai čia normalus, paprastas darbas, kaip... Bet atostogų neteko važiuoti į užsienį, kad ten... Teko į Norvegiją. Aha. Norvegija, tai... Irgi vyksta kartu, kiek vyksta kartu? Vienas. Man atrodo, gal aš klystu į lėktuvą, įleidžia su ginklų apsaugos darbuotojai, ar ne? Taip. Vis ten turi turėti tą visą dokumentaciją ir taip toliau. Mm-hmm. Tai kaip skridom į Norvegiją, ten buvo labai rimtas toks susitikimas ir jų premjeras buvo Stoltenbergas. Mm-hmm. Ir ten buvo, nu, tikrai prašmatus priėmimas ir ten laivas, būrinis ir visoks kitoks, ten su visais tais parlamentų vadovais. Ir po to mes kitą dieną, anksčiau išvykom iš to susitikimo, po pusryčių žvejoti dar į Norvegiją. Tai jie kaip tik specialiai parinko tą vieną apsaugos darbuotoją, kuris buvo mėgėjęs žvejoti, kad nesikankintų. Ir tada pamenu, kaip prieina jau atsisveikindamas Stoltenbergas ir tokiu skandinavišku, pragmatišku balsu, nes ten buvo vykimo diskusijos dėl jo palaikymo į generalinius sekretorius NATO. Aha. Ir jis taip... Tai aš kaip suprantu, jūs jau žinot, už ką balsuosiu. Taip, maestro, viskas čia gerai. Tai mes ir palaikėm jį patį. Taip, visko čia yra buvę vykę. Daugiausia vyko apsaugos darbuotojų, kai mes važiavom į Sakartvelą, į Gruziją, tą vadinamą, nes dėl įtemptos padėties, kuri buvo, na, ten iš tiesų vyko karo veiksmai ir dėl tos įtempos ten vyko ne vienas į užsienį apsaugos darbuotojas, o du ar netgi trys, dabar aš jau pasakyt. Bet visą laiką prie numerio durų sėdėjo 4 būtent Sakartvelo apsaugos darbuotojai ir du mūsiškiai. Aišku, šokime į mūsų baltosius rūmus, pabuvom Amerikoje, pakalbėjom apie apsaugą ir pakalbėkim apie inauguraciją prezidento.
Didelio dėmesio sulaukė inauguracija, aptarsim kelis epizodus, žiniasklaidos antraštės skelbė, kad buvo prieštaringos reputacijos žmonių, aktorių Žilvinas Stratas, buvęs politikas Remigijus Žemaitaitis, žurnalistas Aurimas Perednis. Taip, Vaidotas Daniušis labai abejotinas reputacijos portalo ir redaktorius. Taip. Kokį Aurimą įspūdį paliko inauguraciją? Oi, tai šiaip bendrai ta inauguracija, aš ties sakant, dabar galvoju, gal kokį antrą ar trečią kartą esu buvęs tokiuose, tokio lygio renginiuose, kur jau ta inauguracija tokia su visa ta tradicija, tai viena vertus turbūt ta jauti tą valstybingumo tradiciją, nes nu, tai nėra renginys apie Gitaną Nausėdą, tai yra renginys apie tai, kad mes turim savo valstybę, turim savo tapatybę, turim savo vertybės, tradicijas, kurias puoselėm lygiai, taip pat, žinai, kartais pagalvoju, kaip šeima, vat, yra ten vieniam patinka, kitiem ne, bet yra kažkoks ten santokos institutas, krikštas, tai aš žiūriu pirmiausiai tokius dalykus, kaip į tam tikrą valstybės, tokį tapatybės, elementą labai svarbu istorijos, bet kita vertus iš to, kad tu minėjai, kas ten ko apsirengęs, kas kuo atėjo, tai aš nu, visą laiką galvoju, kad nu, turbūt nepraėjo nei viena inauguracija, kad visi būtų sterilus, vis tiek kažkoks ten, žinai, kažkam tai užkliūva 1800 žmonių, žmonių iš 2000, tai kažkas matyt bus ir buvęs teistas ar už gerus ar blogus darbus ar dar už kažką. Šiaip pats renginys, filosofija tokia, aš dabar galvoju, jo, man visai tinka, nes tai yra galimybė pabendrauti skirtingiams visuomenės sluoksniams. Medikai, teisėtvarkininkai, mokslininkai, žurnalistai, jie sueina į vieną krūvą ir tikrai man kaip žurnalistui tai yra naudingas renginys. Su meru kokiu pasikalbi, žinai, daug fragmentų tokių sužinai iš tos trumpos kalbelės, kuri radio laidoje ar televizijos laidoje niekas tau nepasakys, bet kalbėsi su kokiu nors, nu nesakysiu dabar miesto mero, kad nepažintų savęs. Tarp kitko buvo, mačiau jo Jonavos merą irgi, bet ne su juo kalbėjau. Sakau, kaip čia sekas, kaip ką, žinai, sako, vat, o kaip sakau, su centrinė valdžia, kokie santykiai, tai su tokia frazė pasakė, žinai, sako, anksčiau važiuodom į vyriausybę prašydami kažko, dabar, sako, važiuojam į vyriausybę, kad tik apgint, kad kažko iš mūsų dar netimtų. Nu, vat, iš tokių, sakykim, puzlų susidaro tas visas bendravimas, kuriame tu gali pajusti skirtingų sluoksnių alsavimo visuomenėje, Tai man tas įspūdis, kad vis dėlto nepaisant to, kad ten, žinai, iš karto antraštės elitą susirinko, dar ten kažkai geriausia Lietuva, blogiausia Lietuva, mane truputį tas vat, brozdosi tokios vietos, žinai, čia kažkoks, žinai, elitas geriausia. Čia susirinko gerovės Lietuva. Tai va, man toks įspūdis, kad nereiktų taip kažkaip, tai čia iš karto tų etikečių klijuot, susirinko normalus paprasti žmonės, kurie šiuo metu ar ten institucijom vadovauja, ar savivaldybėm, ar kokiom kitom Ir tai yra tradicinis renginys, be kurio turbūt nei viena šalis pasaulyje demokratinė nu, neapsieina. Galim diskutuoti, kokio ten, nu, gal iš tikrųjų ten per daug visokių renginių per tą inauguraciją, gal mažiau turėtų būti, gal kažko netekt, bet kad tai turėtų būti fiksuota mūsų tautos visuomenės atmintyje, kaip svarbus jos etapas istorijos. Demokratijų įsirinkom vieną ar kitą politiką, fiksuojam ir švenčiam savo valstybę. Aš taip ir suprantu tą inauguraciją. Tai yra valstybė šventė, tai nėra kažkokia asmen šventė, ar gimtadienis, ar dar kažkas. Nu, taip yra, ne vieną kartą tekę dalyvauti ir šiemet buvau gavęs kvietimą, bet į Seimą, ne į prezidentūrą, nes ten kviečia visus buvusius į tą oficialią inauguraciją, bet kadangi buvom Nidoje, tai paskambinau, atsiprašiau, aš taip... Nuotoliniu galėtų. Jo, sakau, žinau, kad aš manau, kad prezidentas gal tikrai neturės daug problemų prisiekti man nesant salėj. Sakė, ne gerai, viskas, pasistengsim perduoti. Pakankamai taip užskaityti sekretariatų. Persimėtėm, nes mes labai linksmai bendraujame su ta sekretariatu. Tikrai turi puikų humorą jausmą, kaip ir Viktorija Čmilytė, tiesiog mes draugiškai. Bet aš visiškai prituriu, ką pasakė Aurimas, ir norėčiau šiek tiek į kitą pusę persimės, kuri taip pat egzistuoja šalia tos pareigos būtent padaryti tą tokį, sakysim, pagerbimą, ne tiek asmens, kiek pačios pareigybės, kuri gavo dar įgaliojimus 5 metams. Ar pratęsti, ar naujai atėjus, viskas. Yra tekę bendrauti ir Valdo Damkus, ir tos pačios Dalios Grybauskaitės, bet... Yra tam tikri reglamentiniai dalykai, kuriuos apibrėžia, tarkim, kad yra kviečiami visi 60 Lietuvos merų. Pagal tokią taisyklę nerašytą. Nepaisant to, kas tas meras?
Bet čia atsiranda tam tikri dalykai. Prezidentas skiria mūsų teisėjo korpuso žmonės, teisėjus, ne? Ir dabar vyksta procesas, kai sustabdytas sprendimo nuosprendžio vykdymas, nes paduotas apeliacinis skundas. Kitaip sakant, vyksta teisminis procesas. Ir tas pirmos instancijos teisme nuteistas žmogus, nesvarbu, kad jisai turėtų būti kviečiamas kaip meras, bet dabar moraliai jis yra pirmoji instancijoje nuteistas ir vyksta teisminis procesas. Ir prezidentas jį kviečia pas save, jis atsiduria tame rate. Labą dieną. Kitas dalykas. Nekviestum, iš esmės. Tikrai ne, tikrai ne. Yra tokia moralinė dilema, iki galo neįspręstas klausimas. Tikrai, tikrai ne. Kitas dalykas. Labai didžiulė problema yra tai, kad tie, kurie organizuoja, visiškai neatsakingai žiūri į tą formuluotę su lydinčiuoju asmeniu. Kas tas lydintysis? Tada atsiranda tokie variantai, suprantu, kad Žilvinas Tratas, aš kategoriškai prieš tuos visus dalykus, ką jis kalbėjęs, jis kartais pasisako taip, kaip atvirai prorusiškas taip. Politikas, tai šitą mes žinom. A, jie atsivedė kažkas. Jie atsivedė kažkas. Buvo lydintis. Taip, bet jeigu tu pakvietė žmogų, tai arba jis sąmoningai turi būti informuoti, kad, žiūrėkit, ar pasirinkot lydinti asmenį savaitę prieš, kas jisai bus ir jie turi patikrinti. Lygiai taip pat galim sakyti, kad Mindaugo Sinkevičiaus atveju teisminis procesas dar nesibaigęs ir dar nuosprendis neįsiteisėjęs, bet procesas vyksta. Paimkime Žemaitaičio atsiradimo atveju. Jis konstitucinio teismo sprendimu, kuris galutinis ir neskundžiamas, yra pripažintas dėl kaltas dėl antisemitinių pasisakymų. Ir į Seimą pateko tik todėl, kad išsuko uodegą prieš balsavimą dėl jo išmetimo apkaltos būdu. Tai šitoje vietoje įsivaizduoja, kad Širinskinė atsiveda Žemaitaitį ir jis pakliūna, tas žmogus nuteistas atsiduria. Tai kaip mes atrodome viešumoje? Reikia filtro lydintiem asmenim, taip, iš esmės čia problema esmė. Arba face control. Lygiai taip pat aš galiu pasakyti, na, aš gaunu kvietimą, tarkim, arba ten kažkokia ten, sakysim, seniūnė, ar dar ministrė buvusi, gaunu kvietimą ir atsiveda, kaip lydinti asmenį, na, kas čia toks prieštaringiausiai vertinimas iš nusikalstamų, barani. Buvusi princai Šiaulių. Jisai su smokingu gražiai, aš manau, kad dar apsaugos darbuotojai dar nelabai atpažintų. Bet su juo jau spauda būtų spėję nufotografuoti visus. Tai kas dabar kaltas? Kaltas yra tas, kuris šios tvarkos dar neįteisino pagal griežtą reglamentą, kad žmonės tikrai turi būti atrenkami, kurie patenka ne tik pagal kvietimus, bet ir tie, kurie lydintieji asmenys. O bet kažkaip patarėjų turbūt darbas tą filtrą daryti, ar ne? Na, okay, vienas yra toks formalus argumentas, tarkim, apkaltinamasis nuosprendis, nepaisant to, ar įsigaliojas, ar ne, aš tavęs taip suprantu, ar ne, vienas dalykas. Na, taip, nes moralinė taip. Prasme vyksta teismo procesas, o prezidentas taip. Yra teisėjų pagrindinis skirėjas. Tai čia logiška, kad jis daro savotišką moralinį spaudimą tam būsimam teismo nuosprendžiui. Okei, okay, ir tada kitas jau reputacija, vis tiek subjektyvus, tai patarėjai tam ir yra, ne, kad, nu, tarkim, tu būtum patarėjas, sakytum, žiūrėtum antrų pusių sąrašą, pastebi ten tratą, pastebi Žemaitaitį, sakai, skambini ir praneši, kad šitų nesivestų, ne? Nu, taip, tavo... taip, be jokios abejonės, tu sudarai sąrašą žmonių, kurie turi ateiti kaip lydintieji, ir tam yra visos vienas dalykas, tavo patarėjai nėra visiškai glūšiai, jie pakankamai žino tą žmonių ratą, kitas dalykas, labai keliantis įdomių dalykų, turi būti perduotas sąrašas STT, kurie patvirtintų, ar yra kažkokia minėti gal galimų grėsmių sąraše ir taip toliau. Aš tik žinai, Arūnai, vieną turbūt riziką matau, turėtų būti kažkoks ar formalus teismo nuosprendis, nes tas reputacijos nepriekaištingos kriterijus yra gana slidus, nes kartais, žinai, apie jį ten kur nors spauda rašė ir tu negali žmogaus, sakykim, vien dėl tos priežasties kažkaip išmesti iš viešo gyvenimo. Tai jeigu tokiu atveju aš visiškai sutinku, kad tas filtras lydintiesiems galėtų būti tikrai taip. Kontrolės rimtesnis, bet kita vertus turėtum irgi turėti tada formalų kažkokį žmogus, nežinau, teismo nuosprendžio laukiantis iš serijos A, ten teistas, B, dar kažkas, po apkaltos pašalintas, kad žodžiu būtų visiems viskas aišku. Taip, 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 bet tai tikrai galiu pasakyti, kad nei prie Adamkaus, nei prie Grybauskaitės taip nebūdavo. Tai tam buvo iš tiesų... Gal tu balių iš viso nelabai darydavo. Gal inauguracija ir buvo. Paskui ten Liepos 6. Buvo inauguracija. Liepos 6 ten nedarydavo, ne? Taip, taip, buvo inauguracija, man pačiam teko dalyvauti. Ir ten iš tiesų kontrolė buvo labai griežta, bet ir to paties Valdo Adamkaus antros kadencijos, kai laimėjo prieš Prunskienę, Kazimierą, tai ten tas filtras buvo labai griežtas. Apie Agnę Širinskienę sako...
kas jūs tokie, kad rušiuotumės žmonės, kaip tu, Aurimai, manai, vat, tas žmonių rušiavimas. Tai va, dėl to aš ir manau, kad turėtų būti kažkokie formalūs kriterijai. Žmonių rušiavimo tai nereikėtų, bet... Kokiu kriterijum ta Žilvina Trata išbraukti? Yra... Gerai, dėl Sinkevičius yra formalus dalykas, ane? Tas, dėl Žemaitaičio taip pat. Yra... Dėl Žemaitaičio taip pat. Žilvinas Tratas skelbia parama prorusiškam kandidatui Vaitkui, abejoja parama Ukrainai. Taip, nu, mūsų asmeninių vertinimų elgės kartais gal ir niekšiškai. Tai tiesiog, kaip pasakai, kad na, subjektyviai mums netinka tavo elgesys. Aš suprantu tavo klausimą, Vaidai, kad nebūtų taip, kad na, tai būtų kažkokia cenzūros forma žmogui, kuris galvoja kitaip kažkokių klausimų jam užbarikaduojamas. Tas pats jie keliūnas, tarkim, mūsų aptartas, ar ne? Būtų europarlamentaras, kviečia visus, tarkim, sugalvoti europarlamentarus. Išbrauktumė keliūną? Nubėgės abijonės. Taip. Už tai, kad... Tai žodžiu, subjektyviai manai, kad na, gali pasirinkti, ką pasikviesti pagal savo... Bet tas rūšiavimas vyksta ir dabar. Aš nekalbu tuos lydinčiuosius, bet kaip prezidentas prieš pirmą kadenciją sakė, kad prezidentūra jau bus laisva ir atvira visiems ir taip toliau. Ir kaip prasidėjo rūšiavimas, kurie žurnalistai gali ateiti... Neprasidėjo? Prasidėjo. Lygiai taip pat ir dabar. Į tą inauguracijos pokylį vieni buvo tikrai surušiuoti ir atmesti. Aš būčiau ko gero labai nustebęs, jeigu jis pakviestų tą patį visuomenininką, beje, aktyvų žmogų Andrių Tapiną, už tai, kad jam ko gero, ten matyt sąrašėlėje mes esam kartu su Andriu matyt pirmajam dešimtuke. Nes Andrius sugalvojo tą pravardę, aukštas ir gražus, A I G. Tai va šitoje vietoje jis... Savo nuomonę išsakydamas, buvo priverstas būti surušiuojamas. Ne, tai čia nėra rušiavimas vyksta. Iš esmės, aš irgi pritariu, kad, na, kaip ten toj priesaikoj, visiems lygiai teisingas turi būti, bet kita vertus dėl žiniasklaidos aš galvoju, kad iš redakcijų bent po du žmonės, nežinau kaip pas jūs, bet aš bent iš savo, iš ten mačiau LRT žmonių, Lietuvos ryto, televizijos, LNK, žodžiu, TV3, Tai šiaip, man atrodo, lyg ir buvo bandoma stengiamasi atspindėti visų žiniasklaidos priemonių, sakykime, ten, nežinau, 20-30. Fredžio nuopilnas. Jansono. Jis buvęs žurnalistas, puikiai žino, kad reikia draugauti su visais ir tam proporcingai. Tai tikrai Frederiko Jansono nuopilnas, čia jis bus padaręs tą visą dalyką. Jeigu dėl ką Andrių Tapiną minėjo ar kitus, tai da, iš esmės aš manau, kad tokio lygio renginiuose apskritai neturi būti vietos simpatijom antipatijom. Tai yra, nu, institucijų. Bet jos yra. Tai, bet jos yra. Ar įmanoma sukurti kriterijų sąrašą? Turbūt neįmanoma. Ne, aš tai kviesčiau visus priešus, visus oponentus kviesčiau. Nu, ta prasme, visą Seimą gali būti, ką ten, vietos mažai. Ta prasme, tai tegul ateina, visi džiaugiasi, vieni ten tave myli, kiti nemyli, tai yra valstybė šventė. Bet aš sutinku, kad nu, ta prasme, žmonės yra subjektyvus padarai ir kartais tas myli, nemyli, žinai. Nereikia pykti, kad ten jis nepakvietė visų ar dar kažko, bet mes galim aptarinėti ratą, kuris buvo susirinkęs. Be abejo, ir galima. Čia yra žmonių, kurie Taip. Bent jau man moraliai kelia jų dalyvavimas problemų. Ir pasakiau, kodėl. Be abejo, kad Laisva Lietuva galim pilnai kritikuoti apie tai. Dar vienas elementas, irgi sulaukia dėmesio, Ingrido Šimonytės sprendimas nesakyti sveikinimo kalbos. Nėra rašyta tradicija, bet tapusi nerašyta tradicija, nes ir Andrius Kubilius, turbūt per inauguraciją, kur pats spėjų dalyvavai, sakė sveikinimo kalbą, vėliau Algirdas Butkevičius ir Saulius Skvernelis. Ingrida Šimonytė nusprendė nesakyti kalbos, jinai pati sako, kad nėra tokių griežtų kanonų, todėl pasitarėm ir nusprendė, kad nereikia. Na, kritikai sako, kad visgi nesugebėjo irgi peržengti asmeniškumu ir galėjo pratęsti tą tradiciją, kuri turbūt šiaip yra gana graži, kai svarbiausia pareigūnų pasveikinė vieni kitus. Ar pagrįsta kritika Šimonytė, manot? Ir taip ir ne. Matyt, premjerė jau priejo tą ribą, kai jai nelabai svarbu, ką pagalvos visuomenė, nes ir taip tos visos nuomonės ir požiūrė yra pakankamai kritiški, ypač Šimonytė ir taip pačiai konservatorių partijai. Tai jinai nusprendė, kad kiek čia gali tik teismus žaibai varstyti, tai tiesiog, na, tokie, kad ir simbolinį, at, aš ir nesakysiu. Iš tiesų, net nebejojau, kad prasipils kritika, ypač iš tokių veikėjų kaip Skvernelis ir taip toliau, kurie duoda savo asmeninį pavyzdį. Vat aš taigi sakiau, bet niekas yra, būtinai dalyvauja trys pareigūnai. Tai yra Seimo pirmininkas, Konstitucinio Seimo pirmininkas, teismo pirmininkas, išrinktas prezidentas ir nerašyta taisyklė,
bažnyčios hierarchas. O toliau ten visi jau kaip nori ir kas nori. Ministrai gali dalyvauti, užsienio šitie, sakysim, ambasadoriai ir taip toliau, bet jie tik gauna kvietimus, jiems nėra pagal reglamentą privalomai. Tai čia tikrai nebuvo to privalomo. Be abejo, ne. Kaip ir su kvietimais, čia yra pasirinkimo reikalas ir nėra aprašyta, ką turi kviest, ko neturi kviest, lygiai taip pat ar turi sakyti kalbą, ar neturi sakyti kalbas, bet būtum patarę sakyti čia manyti, ar ne, kaip tu manai? Ginai labai savarankiškai, tokie patarimai, ko gero pasakytų dar papildomai, kad nu dabar tai jau tikrai nesakysiu. Bet vis dėlto aš tai vis tiek būčiau linkęs manyti, kad vat mes čia kalbėjom apie tam tikras ambicijas ir subjektyvumus iš prezidento pusės. Man atrodo, čia lygiai iš tos pačios serijos, ką mes kalbam, ten, žinai, nesakysiu kalbos, ar ten, kas ten, man atrodo, Gabrielius Landsbergis irgi nebuvo inauguracijoje. Gal užsienį, man atrodo, buvo berods... Nu, bet žinai, yra tokia valstybės šventė didelė, galima ten kažkaip susiorganizuoti, bet aš nežinau iš tikrųjų, ar tai galėjo ar negalėjo dalyvauti, bet iš esmės, na, perženkim tas ambicijas. Dėl Dievo meilės, man irgi daug kas nepatinka tradicijose, rutinoje, ritualuose, daug kas nepatinka. Bet aš manau, kad per tas tradicijas mes ir tampam bendruomenę, mes ir pajaučiam tą, žinot, kai kur aš čia vakar buvau ir opozicija atėjo, ir pozicija pasveikinti, nes jau čia jokios įtampos, žinai, pasižiūri, kažkaip, nu, gerą akį, žinai, kad yra tam tikrų dalykų, kurie tave suvienija ir parodo visuomeniai, kad valstybė yra daug svarbiau ir daug aukščiau, negu aš noriu arba aš nenoriu. Tai man truputį kartais norisi, kad to laiptelio aukštesnio stovėtų tiek viena pusė, tiek kita. Bet... Spritra, aš tiesiog be jų pusių turbūt. O jūs buvot tam vakarėlėje, Valdas Adamkus, mačiau, kad dalyvavo, o Dalia Grybauskaitė? Nemačiau. Nematėm vakarė Dalios Grybauskaitės, tai turbūt nebuvo. Manau, kad nebuvo, nes būtų tikrai nuotraukos, nes ten leido vidui fotografuoti. Nemačiau, aš nei Dalios, o Seimo posėdį turėjo. Seimo posėdį buvo Dalia Grybauskaitė. Vytauto Landsbergio nemačiau iš valstybės vadovų, bet... Per Seimo posėdį ar vakarinį dalį? Nemačiau, ar buvo Seimo posėdį. Vytauto Landsbergis nesu tikras, Dalia Grybauskaitė. Skaitė Seime tikrai buvo, o vakare buvo Valdas Adamkus, buvo Viktorija Čmilytė, Nielsen. Buvo, aišku, daug tikrai garbingų žmonių ir Giedriaus Kuprevičiaus muzikinė programa man buvo nuostabi, aš taip skiriau laiko paklausyti. Ir toks vienas gražus gal elementas, kas buvo gražu, pakvietė prezidentūros ir kanceliarijos ir ūkvedžius darbuotojus ir valytojas su savo antrom pusėm, tai va toks gal... Nu, teigiamas elementas. Nu, čia toksai PR-as toks, kad va, ir paprasti žmonės čia su kartu. Aš šiaip ir turėtų, man atrodo, būti institucija, jeigu kažkokia šventė, kad ta bendruomenė irgi turėtų kažkaip nebūt atskirta. Taip. Čia buvo toksai, nežinau, kaip čia buvo tas sprendimas Šimonytės, bet toks, ko gero, pigiai atrodantis kerštelis už kai kurios pasisakymus per rinkimus, ypač kai paskui nustebusi, kaip puikiai prezidentas sugeba papasakoti apie vyriausybės nuopelnus prisijindamas kaip savo. Tai čia toks, na, toks, va, ir aš tau taip galiu. Nu va, tik tai aišku įdomė Seimo pirmininkė mostelėjo kalbą, jeigu girdėjot. Atkreipi dėmesį, Arūnai? Ne, neteko. Viktorija Čmilytė Nielsen, jo, pasakė kalbą, kur aš pasakysiu kaip redakcija, na, mes galvojom, formalus sveikinimas, per daug nekreipsim dėmesį, televizorius eina ir vienu metu pajutom, kad o, kažkas įdomu, tai buvo su tokia kritika, gana ryškia kritika, kad, na, pasakysiu paprastesniais žodžiais, kurie buvo slėpti, bet mintis man atrodo aišku, kad prezidente, nežadėkite tai, kas ne jūsų gali. Nebūk populistas. Jo, nebūk populistas, nežadėk to, ko negali padaryti. Suprantu, kad prezidentui pagunda kyla instituciniam pasimatavimui, bet reikia labiau susivienyti ir per daug dalini pažadų, kurių negali gyveninti ir kur ne tavo kompetencijų. Tai Čmilytės tas pasakymas okay. Buvo gana stiprus. Stipriai pakalbėjo, man irgi tas... Šiaip jokam, kad Šimonytė kalba savo atidavė. Greičiausia, turbūt pasakė tai, ką norėtų pasakyti premjerė ir turbūt Seimo dauguma. Tai aš taip įsivaizduoju, kad maždaug nebūk virš visų. Bet objektyviai ir pasakyta viskas. Ypač iš liberalo pozicijos, kad valstybė neturim žadėti žmogui ir apsimesti, kad visko rūpinamės. Tai
kaip liberalų lyderiai, netgi bet pagal politinę ideologiją, būtų keista, jeigu socialdemokratas tai būtų sakęs, bet kaip pasakė liberalų lyderė, tai buvo nu, visiškai suprantama, kodėl jinai sukritikavo prezidentą šiuo atveju dėl kitokio veikimo, bet iš tikrųjų šiek tiek nustebino iš jos. Ta proga man gal tas kontekstas, nes matot vieną kalbą, kuri yra sakoma turinys, tas sutinku, bet ta diena, va, ta proga tokį disparantą. Čia ir vestuvės tau į akis pasakė, kad tu truputį ramesnis buvo. Jo, kai, ypač kai ten, sakysim, jaunasis ir jaunuoja ir atsistoja kažkoks pabrolys. Tu galvoji, kad tai nekalta? Eik. Tai čia tekia matyti tokių. Jo, ir paskui. Jo, tai čia tokia klasika, nes tada visi nutyla. Ką tu čia kalbi? Jo, tai bet šitoj vietoj tą pikantiškumą ir suteikia tą progą, kurios metu jinai pasinaudojo ir pasakė tokią kalbą, nes tarkim, jeigu baigiantis kadencijai... Bet kurią kitą dieną niekas nebūtų atkreipę dėmesio. O čia vat jisai sėdi su pirmąją ponę, visi žiūri, ir atsistoja į Seimo pirmininkę, jam taip švelniai... Tu čia ramiau truputį. Taip, prezidentė, žinokit, na, jūs esat parlamentė ir mes parlamentinė valstybė, respublika, tai truputėlį jūs pagalvokit. Tas ir buvo akcentuota, kas tikrai taip įdomu ir netikėta. Jo, tai aišku, ta politinė sistema. Man labiausia patiko šiandien važiuojant, užsimečiau vieną straipsnelį, antrą aš čia tik perskaičiau ten, kad jau įsibėgėjo dabar ir Vilija Blinkevičiūtė, kuri pareiškė, kad vieną ministrą tai tikrai būtų negalima skirti ir du Lykys. Ir kodėl? Jau jinai aiškina kaip. Aš taip, ar ne per anksti ant posūkio užmetė? Tai apie tai, bičiuliai, ir pakalbėkim. Vyriausybės įgaliojimo gražinimas įvyko penktadienį. Irgi gražių nuotraukų žurnalistai foto pridarė, kur nespinduliuoja labai didelė meilė Nausėda ir Šimonytė vienas kitam. Dabar prasidės tas etapas, kai reikės tvirtinti vyriausybę ir turbūt Nausėda norės pakeisti vieną ar kitą ministrą. Kaip aš suprantu, turbūt Kęstutis Navickas, žemės ūkio ministras, buvo jo ir viešai paminėtas, ir kaip duotas pažadas beveik žemdirbiams, kad jis bus pakeistas, toliau kas minimas kuluaruose, Arūnas tas Dulkys, kur minėjai, galbūt Dainius Kreivys. Jūsų prognozės, kiek Nausėdai pavyks išbrokyti ministrų? Aš manau, kad pats procesas jisai man kelia daugybė abejonių. Kiek? Ar verta čia dėl kelių mėnesių? 3, 4, 2, jokio skirtumo, kiek liko, taigi tuoj gražins visai. Ir tas toksai stumdymasis parodomųjų būdų 4 mėnesiams, čia ką, jūs norite dar eilinį kartą pažeminti premjerę, kurią tuos atnešė. Bet tos visą laiką būdavo, žinai, parodymo rūnai, tas kas čia džiunglėse karalius. Kai vidurys kadencijos, tai būdavo bent jau kažkokia loginė, 2 metai Seimui būna likę, ane? Tai taip, tada žiūrėkit, 9-ais prisiekinėjo Grybauskaitė tapo, mums dar buvo 3 kadencijos metai likę. Taip, procesas visiškai įsibėgėjęs, galim, kad ten turi ministrai trūkumų, arba prezidentas buvo kitas, naujai atėjęs vadovas turi jiems priekištą arba pageidavimą, bet lieka 4 mėnesiai. Ja, aš tą suprantu, kad logikos tokio žmonėm čia kažkaip įtikint, kad reikia kažką pakeisti likus 2 mėnesiam nelengva, ir aš nežinau, ar prezidentų rais ant to maksimumo, kur dabar ten skaičiuojama 3 ir eurokomisaras, bet... Bet matot, tas visas konfliktas, nu, kaip sakyti, jo ištakos čia daug metų mes, daug mėnesių mes apie tai kalbam, jo ištakos yra, turbūt ir mūsų toj visoj konstitucijoje, kad yra sprendimai priimami kartu. Ir taip. Kai konfliktas yra, ką mes čia neslėpkim visiems, kad jis yra ir emocinis, ir politinis, ir ideologinis, ir visoks kitoks, asmeninis turbūt. Asmeninis, tai kategoriškai taip. Va, tos antipatijos. Ir tada va, tas noras parodyti, žinai, nu, ir... Nu, tiesiai sakykime, visi prezidentai Lietuvos, turbūt dabar priminiai Grybauskaitę, aš dabar Adamkus gal mažiau prisimenu, Brazausko dar mažiau, bet iš esmės visi prezidentai Lietuvoje žaisdavo tą žaidimą. Visiškai tą patų, ką dabar Nausėda. Populiarus aš, kažkas turi būti nepopuliarus. Aha, Seimas, vyriausybė, dauguma ant jos jokim, taip. Darydami savo reitingus. Tai ta žaidimo technologija, kuri, manau, kad ir nepaisant to bus Blinkevičiūtė, kuri čia džiaugiasi tais santykiai su prezidentu, turbūt taip viešai galima suprasti, kad to antagonizmo bus mažiau, bet man atrodo ateina tam tikras, vat, kad prieš laidą, kai, nu, kas čia, kieno žodis paskutinis, kas čia viršininkas šitoj smėlio dėžiai pagrindinis reiškia, ir tada pasimatuokim, kas kieno raumenis didesnė. Tai vat, tas yra užkoduota mūsų politiniai sistemoj, pusiau prezidentiniai, beje, ne vien parlamentiniai, bet aš
kiek domėsi, žinokit, ir Prancūzijoje buvo lygiai, kur prezidentas šiek tiek turi vykdomosios valdžios funkcijų, taip. Visur tas pats, reiškia, taip, prieš, visur, reiškia, žaidi Lenkiai, ta, ta, reiškia, populiaraus, ne, geras, blogas policininkas taip. Tą žaidimą. Tai aš manau, žais Nausėda šitą žaidimą. Kiek leis Seimas ir dauguma ir atsilaikys, čia vat klausimas. Tiek ir gaus jisai, tiek ir gaus. Jeigu atsilaikys, tai... Kokia tavo prognozė, kiek vieną, nu, bet tris... vieną, manau, simboliškai turės paukot. Manau, kad du. Du kokius atiduos. Bet aš noriu Aurimui pritarnimą pasakyti, kad tokių nesąmonių ir tokių, sakysim, dalykų prezidentai ir ankstesni yra krėtę daug, naudodamas į tą progą. Ir man, ko gero, didžiausias absurdas, kai Dalia Grybauskaitė tapo anglų kalbos mokytoja, kai tikrino kandidatų žinias. Tai mes turime tokių absurdiškų pavyzdžių, tai nieks negali atmest, kad ir dabartinė prezidentūros komanda nepasinaudos galimybę šiek tiek. Prezidentas sakė, ai, ką nori, tą darykit. O jau patarėjai, tai, taip sakant, savo atsigrieps, nes jie irgi turi savų nuoskaudų. Čia gal vienintelis tik tai, va, irgi, ką sako Rūnas, aš visiškai pritariu, tas faktorius, kad greit rinkimai, ar čia ta visuomenė labai jau čia mes tą reitingą pasidarysim iš tų dviejų mėnesių pasikeisdami. Ir aišku, jo, ką ir minėjau, kiek čia ta dauguma dar atiduos, reiškia tau... 10 rugsėjo tik renkasi sesija nauja, tai praktiškai rinkiminė, visi važinėjęs po rajonus. Spalio 13, man atrodo, šiemet rinkimai yra antras savaitgėlis. Tai dabar, aišku, kvies neįlinę sesiją, kad galėtų vyriausybė prisiekti ir ją patvirtinti reikia ir visi grįž iki rugsėjo 10 vėl atostogauti. Rugsėjo 10 susirenka su gėda tautinė giesme, pasitvirtina šitą savo programą rudens ir visi išvažinėja po kaimus agituotų už partijas. Viskas. Nu, mato, tik tai klausimas, vat, kiek prezidentui reikės dar tą reitingą pasidaryti. Nu, jis mato, dabar yra tie 75%. Viena vertus rinkimai, sako, geriausias reitingas. Ar reikės dar kažkaip spaust, kad kažką išspaust iš to, tai man, va dėl to aš manau, kad bus kažkoks minimalistinis sprendimas, kad parodomoji akcija. Bent vieno reikia. Vieno reikia, o visa kita turbūt, nu, vis tiek jie jaučia tą temperatūrą tautoje, ar tauta to kraujo labai reikalauja. Ir man atrodo, šiuo metu tautai mažiau kraujo reikia, o daugiau ramybės. Bet gal aš klystu. Man atrodo, vat iš tos tokios Bet labai įdomu bus, kaip ar atsidžiaugs prezidentūra į Blinkevičiūtės pageidavimą nuimti dulkį. Va, nes čia... jinai jau premjerė, tokia šešėlinė, bet veikiančioji. Nes jau pasakė, va šitas tai negalėtų tęsti. Šitas turėtų, man atrodo, ir prezidentui nepatikti, kad tau, ta prasme, pasako kažkas iš šalies ir tu tada jau atrodai, žinai, kad vykdai Blinkevičiūtės. Kad jau tave Blinkevičiūtė jau reguliuoja. Tave reguliuoja. Tai tas, na, bet, aišku, politikoje visko čia matyt pamatysim ir aš ilguoju periodu, aš manau, kad ta konstitucinė net ir krizė, kuri užprogramuota tam vykdomoji valdžia, jinai tęsis. Ar ateis socdemai, ar ateis valstiečiai, ar ateis kitas prezidentas, vis tiek su Seimu bus. Parodykit man, kada buvo ilgas medaus mėnuo tarp bet kokio prezidento ir premjero. Net aš atsimenu, kažkur yra Valionė, ar kurioje prisiminimo knygai buvo rašyti ir tarp Adamkus ir Brazauską netgi būdavo, kad ten vienas kviečias ministrus, kitas liepė neiti. Tai aišku, kad yra mūsų ta konstitucinė sąranga ir konstitucijoje parašyta, kad ministrai yra atsakingi prezidentui ir pavaldus ministrui pirmininkui. Tai kaip realizuoti prezidentui atsakomybę? Taip, čia toksai yra gordijos mazgas. Taip daug ten tų tokių painiavų, suprantat, ir žmonėm, pavyzdžiui, aš kalbu, vat žmonės skambina į radiją ir sako, nu, suprantat, vat, ir klausimas labai geras. Tai finale po galais, tai kas už ką atsako? Ten, už kokius ambasadorius, už kokius prezidentas ar premjerė? Ar... Jums atsakymas geriausias, tai buvo vienas iš Igno Vėgėlės rinkiminių pažadų, kur dabar Andrius Tapinas užsidėjęs ant savo portalo. Taip, prezidentas gali sumažinti banko palūkinas, Ignas Vėgėlė. Ne, tai kaip politikoje būna, už gerus darbus atsakau, aš už blogus mano oponentas. Ilgalaikė prasme, aišku, tas ministrai bedirbs kelis mėnesius, bet eurokomisaras dirbs gerokai ilgiau ir turbūt sakyčiau, dar svarbesnė korta yra eurokomisaro pozicija negu ministrų paskirų pozicijos. Kai viskas vyks toliau, turbūt šį ketvirtadienį bus balsavimas Europos parlamente dėl naujos senos irgi turbūt Europos komisijos pirmininkės Uršulos von der Leyen ir tada jau jinai turėtų atsiųsti laišką mūsų vadovybė, aš nežinau, kam siūs prezidentui, premjerė ir abiem kartu, prašydama pateikti kandidatus. Kiek aš girdžiu, irgi gali būti pageidavimas pateikti kelis kandidatus, galbūt vyrą, moterį, tų kitų lyčių turbūt dar neprašysi kartą pateikinėti. Ir tada jau įsijungs mūsų procesai viduje,
turės susėsti visgi ir prezidentas su premjerė ir na, idealiu atveju susitarti, kągi mes siūlom Uršulai. Bet jinai siūlys vieną konkretų portfelį, neleis rinktis mums iš kelių. Tai vat įdomu. Tai vat čia, žinot, yra Lietuvos nacionalinės taisyklės, kurios labai aiškiai apibrėžia, ne, kad Lietuva deleguoja vyriausybei teikiant prezidentui pritariant Seimui nubalsuojant. Na ir yra tada jau toks niekur neapibrėžtas, bet Uršulos von der Leyen prašymas, į kurį tarp kitko ne visos valstybės narės labai noriai sutinka, bet prašymas pateikite mum kelis. Tai na, kas dabar vyksta, toks turbūt dabar šiek tiek žemo starto paėmimas iš visų trijų mūsų valdžios šakų. Konservatoriai toliau kalba apie Gabrielių Landsbergį kaip apie pagrindinį kandidatą. Jo oponentai irgi akcentuoja, kad užsienio politikoje pagrindiniai postai išsidalyti arba bus išsidalyti. Estijos premjerės, galbūt, kiek girdžiu, Lenkas taikus į plėtros komisarus. Pradedam minėti kiti kandidatai, tai Gintarė Skaistė, kaip galima konservatorių atstovė, aišku, nežinau, kiek trolina, kiek rimtai kažkas mini pačią Ingridą Šimonytę, kuri teoriškai tikrai gautų gerą portfelį, bet aiškiai pasakiusi, kad nenori eiti į Europos komisiją ir na, nepriversi ypač tokioje pozicijoje. Ir dar minimas, na, kaip ambicijų galbūt neprandamas Virginijus Sinkevičius, kuris dirba komisijoje ir turi kažkokį kontaktą su Uršula von der Leyen ir kartais siejama su galimybe gauti transporto komisaro portfelį, bet aišku, jam turbūt būtų sunku labai įtikinti konservatorius, kodėlgi kitą partiją skirti ir tą patį prezidentą. Taip. Tai vidaus politikoje jam būtų sudėtinga. Tokios panašu yra starto pozicijos, kaip manot vystysis toliau. Tai nervas esminis ar praleis Landsbergį? Ar Nausėda padarys viską, kad išbrauktų Landsbergį, na, pasakydamas skirk bet kurį kitą, bet ne Landsbergį. Kaip judu matot tas startas, į kurią pusę pajudės? Aš manau, kad startas jau nubrėžtas, nes Landsbergis, ko gero, jis galėjo teoriškai pretenduoti į tą, ką gavo Estai, būtent užsienio politikos komisarė. O šitą progą pasinaudodamas prezidentas išsakys, kad tikrai kitiems portfeliams mes turime labiau kompetentingus kandidatus ir prašys kitų. Aš manau, kad jis tikrai nepraleis. Šiaip jis viešai pasakė, kad yra geresnių ir lik ir tada atsitraukti jau būtų politiškai. Bet vat kaip konservatoriai tą praris klausimas, nes vis dėlto tai yra nu, žmonės gyvi, ambicingi partijos pirmininkas, čia pastatyta ant kortos ne bet kas. Tai vat aš praeitą, man atrodo, ar už praeitą podcastą, kai kalbėjom, tai vis tiek kažkaip maniau, kad susitars toks bus win-win sprendimas, kažkas jo, kažką duos Landsbergis Nausėdai, kažką gaus jisai mainais. Bet, nu, aš atsakau, kelias savaitės to inside'o per daug neturėjau, nežinau, ar pasikeitė kažkokios pozicijos tos išeitinės, ar kažkas atsirado naujo, vat kažkas iškė. Ne, tik tai šitie dalykai, aš nu, manyčiau vienintelis. O Skaistė paskirtų Nausėdą? Skaistė, aš kaip suprantu, Nausėdą paskirtų, bent tą signalizavo ir viešai prezidento patarėjai interviu, man atrodo, minėdami Skaistę, nežinau, tik tai, aišku, konservatoriai irgi, ar jie leis, kad jiems parinktų kandidatą Nausėdą iš vidaus vargu, bau. Čia, žinokit, Nausėda ir prezidentūra žaidžia tą vadinamą win-win variantą, nes jie siūlo ne Landsbergį, nes ne tą portfelį gauna, logiška. Skaistė yra konservatorė, ir jeigu net konservatoriai, kurie vadina valstybininkų partiją, nepalaikys tokio dalyko, viskis palaukia. Tai reiškia, šitoj partijoj jo pirmininko ambicijos yra aukščiau už valstybinius interesus ir jie arba pateiks, tarkim, Skaistė ir jie patvirtins, arba jeigu ne, tai sakys, nu, palaukit, tai čia patys jūs ir kalti. Tai, nu, bet, žinot, vėlgi, nu, va čia irgi klausimas, jie žaidžia, sakai, žaidimą, bet kita vertus, nu, Landsbergio ta situacija tokia, ką jisai, kaip jisai tą suvirškin, žinai, nes, nu, elementaru, jeigu jis negauna Europos komisaro, jeigu jo baigėsi kadencija, ar jam užtenka būt niekuo, kad ir kita vertus tada, bet vėlgi, man atrodo, tas labai jautrus dalykas prezidentūra, kaip į tai pažiūrės visuomenė, mano remėjai, mano rinkėjai. Ir vat ta antraštė, kad Nausėda paskyrė Landsbergį eurokomisaru, man atrodo, ten taip brozdosi, kaip žvyras tarp dantų. Ta prasme, kad visuomenė nesuprastų Nausėdus rinkėjo nesuprastų. Krizė, nuolatinis konfliktas, lyg ir mes už tave balsavom dėl to, kad tu kitoks nei konservatoriai ir šas taip mums veidų
skudrų per veidą, reiškia. Teisi, ir ta simbolika, tokia, man atrodo, yra rimtai vertinama, kad, reiškia, nu, savo rankomis tu jam nutiesiai kelią, kaip ten kažkas tai taiklė ir nemedalinskas buvo parašę, ar tu skirtum žmogui aukštesnes nes pareigas, kuris daug metų į tavo lėkštę spjaudė. Taip. Nu, va, tas, žinot, politiko irgi man... Nu, man irgi atrodo, kad turbūt Nausėda darys daug ką, kad jo nepaskirtų ir turbūt, sakau, vienintelis dalykas, kas galėtų pakeisti ir ko manau, kad nebus, būtų pačios Uršulos von der Leyen kažkoks išsakymas, kad aš noriu to ar kito kandidatų. Tai tarkim, na, jeigu per stebuklą konservatoriams pavyktų gauti tokį Uršulos von der Leyen žodį, čia jau pasikeisų žaidimas, bet man sunku būtų įsivaizduoti, kad jinai nepaisant tų partinių preferencijų veltųsi Lietuvos vidaus politikos ginčius, nes jai vis tiek reikia dirbti ir su Nausėda vadovų taryboje. Tai, ir... Vaidai, viešai to niekas nepasakys. Vat, čia pokalimi užkulisius ištransliuos tokią poziciją, kad, žodžiu, man reikia Gabrieliaus. Bet kaip užkuliuosiuose ištransliuos, tai kas... Na, telefonu paskambins ir sakys, vat, jeigu gali, duok man. Čia konservatorių, beje, vienintelis gelbimus ratas, kad siūlytų du kandidatus, vienas iš jų Gabrielius, ir tada jau pasako, o mes ten jau su jie susitarsim. Tai aš konservatorių įsivaizduoju, jų taktika būtų, kad sakytų, žiūrėkit, jo, prezidentė, įdėkit savo, mes įdėsim Gabrielių ir jau ką pasirinks Uršula, toks sąžiningas būtų žaidimas. Ir čia, manau, koks nors Virginijus Sinkevičius irgi skaitų, tai įdėkit ir mane, gal mane pasirinks. Aš galvoju, gali būti vis dėl to tas skaistės variantas, visai realus, lyg ir tinkantis Nausėdai, tai yra ne konservatorius numeris vienas, vis tiek tokia jinai nėra kažkaip super ryški konservatoriai, nepaisant to, kad gana įtakinga formaliaja prasme, bet nu visuomenė sakysia kažkaip nėra tas toks raudonas, žinai, konservatorius vėliavnešys, skuduras ar dar. Tai va šitoj vietoj galbūt va tas win-win karūnai, sakai, gali būti kažkokių kandidatų, kuris šiek tiek tiktų ir vieniems, ir kitiems nebūtų veido praradimas politinio. Tai Skaistė turbūt jis tiktų ir konservatoriams, va. Ir prezidentui, išskyrus pačiam Landsbergiui. Tai šitoj vietoj ar konservatoriai perlips per jo ambicijas, tu labiau, kad jis, kiek suprantu, jau pažadėjo, kad nebeisi vieną kadenciją papildomą dar kaip partijos pirmininkas. Tai ką jis tada veiks? Nu, tikrai nebus frakcijos seniūnas, nes ten toks nuobodybės darbas jame, kad yra dar atsakingas ten kaip darželio vaikų prižiūrėtojas po smėlio dėžę ganyti. aš nesu tikras, ar Šimonytė taip lengvai nusileisiu dėl Landsbergio, nes nu, jaučiasi, kad toks artimas ryšys ir pati Šimonytė irgi yra ta žmogus, nežinau ar pritarsit, bet man jinai toks žmogus, kuriai atrodo, kad morališkai teisinga yra pridenginėti savo ministrus, netgi kai jie šiek tiek prisidirba arba prastai dirba. Man jinai tokio žmogaus, kad jinai visą kadenciją, na, išskyrus pasiškatus, labai pridenginėdavo ir dirbdavo už kai kuriuos ministrus, kurie nesugebėdavo dirbti. Jinai taip suprasdavo atsakomybės jausmą, prisiminkime jos visus grasinimus atsistatytinti, taigi būdavo ne dėl kažkokių politinių temų, ne dėl to, kad nepriims mokesčių reformos, o dėl to, nu, tarkim, Belaruskalija atvejis, kai pradėjo tarkuoti tą patį Landsbergį su Skuodžiu. Jinai užkėlė statymus, žiūrėkite, čia yra mano klausimas, jeigu eisime, teisime visi. Tas pats Čekiukų skandalas irgi buvo asmenybių klausimai, kur figuravo ir ta pati Gintarė Skaistė, berods ar ne, Šiukžinienė Skaistė ir Kairys. Vėlgi, grasinimą atsistatydinti tada, kai yra asmenybių klausimas, bet tokių tiek temperatūrų nebuvo keliama, priimkit mokesčių reformą arba aš neturiu ką veikti šitoj vyriausybėj. Tai man atrodo, jos toks, na, yra supratimas, kad aš turiu savo karius ginti ir už jos atstovėti, ar jinai bet psichologiškai, morališkai nebandys Gabrieliaus Landsbergio interesų ginti iki paskutinio. Bet žiūrėkit, sutikit, kad čia, kadangi mes kalbame per Žalgirio mūšio metinės, ne, Diepos 15-16, pusantros baros vyko ten tas mūšis, tai kaip ir dabartinė valdančiųjų koalicija, kaip kariuomenė, mes galim pasakyti, kaip ir mūsų kariuomenė Žalgirio mūšė, ji nebuvo vienalytė. Mm. Taip ir šita nėra vienalytė. Ir ten labai, aišku, buvo išaukštinti Smolensko pulkai, kad ten atsilaikė, kol vieni pabėgo, visi antklodė tempė ant savęs. Tai paimkim dabartinės koalicijos Žalgirio, sakysim, tuos pulkus, pavadinkim. Liberalai, aš nežinau, ar jie bėgs iš mūšio lauko, bet už tas nuoskaudas, kurias patyrė per visą šitą kadenciją,
Aš manau, kad jie nepalaikys Landsbergio, tikrai. Ir jie nesurinks paprasčiausiai balsų. Tai vienas dalykas, kaip praeiti filtrą prezidento, kaip ten Šimonytė turi suktis kaip ungurys. Bet Seime, aš manau, jie nesurinks balsų. Išskyrus vienu atveju. Ir aš turiu tokį, nu, paprognozuosiu gal netikėtą dalyką. Aš manau, kad yra padaugėję šansų priimti civilinės partnerystės įstatymą. Ir kodėl? Todėl, kad žinome, kad tos jėgos buvo beveik lygios, bet kas įvyko, iš Seimo išėjo arba išeina žmonės, kurie buvo prieš. Kiekvienas balsas svarbus. Paulius Saudargas, konservatorius, buvo prieš, išėjo. Petras Gražulis, prieš, išėjo. Žemaitaitis, prieš, išėjo. Veryga, prieš, išėjo. Jau nepritariančių yra keturiais balsais mažiau, tai dėliojant tuos balsus, kai buvo visiškai apylėgę persvarą, aš manau, kad įmanoma, kad valdantieji pabandys, nežinau, ar tai pabandys dar per pratęstą sesiją, na dabar Liepą ar rugsėjį, bet... Liepą neužteks balsų, per daug atostogaujančių. Nu, bet kartais gerai, kai yra atostogaujančių, kai tu priešininkų mažiau surinki, tai jiems reikia įtikinti, kad bent dalis, kurie balsuoja prieš, kad apskritai balsuotų, nes reikia kvorumo pirmiausia. Ne? Reikia, 71 balsų. Reikia kvorumo, tai kad užtektų, kad balsuotų 80, pakviesu ateikit kažkas balsuoti prieš. Ir ta dauguma išėjus keturiems oponentams gali tapti realesnė. Tai va čia kalbant apie liberalų paramą ir apskritai santykius koalicijoje, va aš drįšiu iškelti, kad dar toks, mum atrodytų, gana netikėtas įvykis, bet jis gali tai vykti. Šitas momentas, aš tiesą sakant, irgi iš tavęs nesugirdėjęs apie tai, kad ten jie skaičiuojasi jau tuos balsus dėl partnerystės, bet kita vertus, dar vienas faktorius, nepamirškim, kas vyksta prieš rinkimus dabar sąrašų sudarimas. Ir ta dinamika partinė visą laiką būna tokia, vat, kaip pats minėjo Rūnai Žalgirio mūšį. Taip. Frakcijos, pulkeliai, lyderiukai patenkinti, kažkokie, nepatenkinti. Ir kokios dabar partinės Landsbergio pozicijos šitam etape, vat, aš neturiu kažkokio tai... Bet reiktų tuos sąrašus labiau panalizuoti, kas ten 20-ukai, 30-ukai, kiek ten kieno žmonių, tai man atrodo irgi dar faktorius Taip. Tarp tą dinamiką, kur, žinai, ar čia mes visi dantibirnagais keliam Gabrielių į Europos komisarus, ar vis truputį nuleidžiam ant žemės. Nežinau. Čia labai daug dedamųjų, nes vienas dalykas yra valstybės interesas paskirti, kaip galima tikrai kompetentingesnį žmogų tas pareigas, gauti kaip galima atsakingesnį portfelį. Kitas dalykas, partijų interesai atėjusi rinkimuose, partijų sąrašų, reiškia, asmeniniai interesai. Konkurencija vidinė. Taip, vidinė konkurencija ir taip toliau. Kitas dalykas, konkurencija vidinė kiekvienoje vienmandatėje apygardoje dėl tų visų pozicijų. Žodžiu, yra tų reikalų ir tų interesų, kaip čia sakoma, politika yra jokių tenais vertybių. Yra tik interesai. Dabar pažiūrėkit. Viktoras sugrįžo. Va. Aš... Kaip, jis kaip terminatorius. Kaip I'll be back. Dar baigiant apie komisarus Andrius Kubilius, įsivaizduojat, kad galėtų taip. Išbėgti į sceną? Visiškai. Visiškai taip. Visiškai. Man atrodo, tas variantas, kuris irgi galėtų būti win-win variantas, per daug nerzinantis, sakykim, nei vienos pusės, nei kitos. Mhm. Šimon pasiūlytų konservatoriai, žodžiu, Nausėdai svarbu ne Landsbergis, o tada jau konservatoriai galėtų pasiūlyti, okei, okay, tai turim penkias pavardes, tai kas favoritai jūsų Skaistė ir Kubilius? Mano Skaistė ir Kubilius būtų. Jo, šitus du siūstum Uršulą ir tegul renkas. Bet kita vertus, sakau, man atrodo, dar irgi aš nenuvertinčiau Landsbergio pozicijos. Tiek partinė įtaka yra ir tas įdirbis Europoje su lyderiais ir tuose užkuliusiuose, tarp kurių, manau, daug dabar visko verda, ko mes nežinom pokalbių, telefoninių skambučių, alaus pagėrimų vakarais, tai irgi va, tas užkulisinis ligmuo irgi, man atrodo, gali kažkaip tai Landsbergiui padėti. Gerai, dar... Tiek tie ryšiai yra. Jo, sakau, mano nuomonė, va, Uršulos, jeigu jie kažkokiu būdu išgautų, kas, sakau, maža tikimybė, bet jeigu išgautų, va, čia būtų galbūt žaidimo pokytis. Matysim. Tai trumpai dar, kolegos, apie tuos ginčius, vis tiek tokia simbolinė riba, vyriausybės įgaliojimo gražinimas, aš galiu supaprašysiu, išskirkit po vieną. Nu, po du, ar po kiek jums šiais geriausia ir blogiausia tiek Nausėdos, tiek vyriausybės darbą. Pradėkim nuo Nausėdos. Kokie jo pliusai, kokie jo minusai? Geriausias gal, man atrodo, šiaip neblogai sekas toj atstovavimo politikoj, užsienio politikoj. Man atrodo, tikrai matosi, kad yra stabilus stiprų žmonės to tam bare, kaip kažkada sakydavo, ir ten klaidų kažkokių ypatingų nematau dabar. Kur, man atrodo, irgi, nu, tas slidinėjimas, ką mes čia nuolat kalbam,
tose konfliktiniuose santykiuose su valdžia, ten irgi galima visko matyti, bet aš vaidai galvočiau, ko aš norėčiau daugiau iš šalies vadovo, kur aš matau daugiau erdvės, tai ne tik ta vidaus politika, kurioje turbūt čia Nausėda bando ryškintis ir pensijų klausimais, ir kelių klausimais, ir visais kitais, kurie žmonėm rūpi ir bando ant to atliepti interesus, bet nu, man atrodo, mes šiek tiek apleidom pilietinės visuomenės tą tokį kritiško, savarankiško, laisvo piliečio formavimą. Tokį, apie kurį vat, apie Amerikos prezidentus kalbėjom, Thomas Jeffersonas, trečias Amerikos prezidentas, pasakė, kad valstybės rūpestis yra vienas. Savarankiškas, aktyvus pilietis, kuris yra geriausias priešnuodis korupcijai, privilegijom, arogancijai ir kitiem dalykam. Vat, tas aktyvus pilietis, kritinis, ta pilietinė visuomenė, kuri bandoma turėti laisvą pilietį, man atrodo, čia yra tas baras, kuriame mes daugiau turėtum padirbėti. O kaip Nausėda, kaip prezidentas, ką jis turėtų daryti, kviestis diskusijas, bendruomenės, kaip to siekti? Žinai, aš tau pasakysiu, Vaidai, paprastu pavyzdžiu. Aš buvau Šveicarijoje, minėjau, žinai, sėdim prie stalo, politologės, klausiu kolegė, sakau, kas čia pas jūs prezidentas? Prezidentė, tuo metu vat, čiagi buvo tas taikos samitas, ten aš nepamenu pavardės, bet prezidentė tikrai mačiau, priminėjo visus tuos svečius. Kaip sakau, kas šiandien tokia? Jis sako, aš nežinau. Pažiūrėjus, kas porą metų keičiasi, kas pusmetį, man atrodo. Kas pasirodo, kas pusmetį rotuojasi, ar kas metus rotuojasi, sako, aš nežinau. Ir man tai buvo ženklas, suprantat, valstybė konkurencinga, veikianti, bendruomenių pagrindų, komunų pagrindų. Piliečiai nelabai žino, kas yra prezidentas, nes jie jaučiasi to šalies šeimininkai. Man atrodo, to Lietuvoje šiek tiek trūksta, kad tas žmogus, kai mes čia kalbam, kiek žmonių gintų valstybę, kiek negintų, kiek išvažiuotų, lūkestis yra, kad kuo daugiau tą suprastų valstybę kaip savo reikalą, kad jie būtų suverenai tokie nemadinga dabar kartais su savo, žinai, su tais marginaliais suverimais. Dabar viską į vieną krūvą. Bet iš esmės, nu, kad tas pilietis, jisai turėtų galę spręst, pasakyt ir būti reikšmingu. Man atrodo, vat ant to aš labiau įgalint kažkaip daugiau, ne? Matyčiau prasme. Žinai, nu, čia daug kas kritiškai vertina, kad tų referendumų Šveicarijoje labai daug, bet iš esmės tai transliuoja žmonėm kultūrą kaip, žinai, vaikam. Jie privalome be to dabar. Ar tu už vaiką viską padarysi? Vat ką Šmilytė norėjo pasakyti. Nebūk tuo, kuris prižadė viską už vaikus padaryti, bet būk tuo, kuris įgalina vaikus pačius padaryti tai, ką jie nori padaryti savo valstybėje. Tai nežinau, ten tie referendumai, ten, ką ten renka, ir teisėjus, prokurorus, mokyklų direktorius. Žmonės kultūrą tą transliuoja per save, žinai, ir mokosi gyventi savo valstybėje ir valdyti ją patys, be jokių premjerų, prezidentų. Tai aš labiau matyčiau tokį, vat, sakykim, iš to, ką sakai, ką dar galima būtų tokį sustiprint, patobulint kurią vietą. Arūnai, aš trumpai pritariu Aurimui, kad ko gero mažiausiai klaidų buvo padaryta užsienio politikoje ir išskirčiau vieną, tai yra tikrai puikiai, vienas rytį iš užsienio politikos, tai laikysena prezidento Ukrainos atžvilgio. Tai čia viena reikšmė. Net ir premjerė pagirė, sakė, šitų klausimų mes, taip, žodžiu, taip, taip. Iš vieno lapo. Didžiausias trūkumas, kad vis dėl to man labai nepatiko jo laikysena pandemijos metu, būtent kaip vadovo, kaip žmogaus, kuris paskui save gali vesti, būti lyderiu. Ir ten dėja, bet vieša paslaptis buvo labai didžiulė pirmosios ponios įtaka. Ir tai prisidėjo jo laikysena, vat apie tai, ką ir Aurimas šnekėjo, prie įtampų visuomenėje didėjimo. Vietoj to, kad tas įtampas reikėtų mažinti ir nuimti, dėja susipriešinimas tik augo. Na ir be to, tos klaidos, kurios yra kertinės, taip pačiai pradžioj susidėjimas su tais pačiais šeimų maršo atstovais, kas buvo nesuvokiamas sveiku protu. Tai tos tokios klaidos dedasi į vieną. Ir man labai juokingai nuskambėjo, kai apklausinėjo Vilniuje gyventojus, tai kaip jums dabar prezidentas antrą kadenciją? Tai, sako, ką gero pasakyti? Nu, tai šita, jis dabar į tą antrą kadenciją atėjo jau labiau patyręs.
Tai reiškia, mes 5 metus leido mokėjo mokesčius, kad jisai jam algą, kad jis galėtų mokytis. Čia ne universitetas, tu turi vadovauti valstybei. Tai bet kai kuriems žmonėms iš tiesų tas dalykas, nu tai jis jau 5 metus pabuvo vieną kadenciją, tai dabar jau bus jau labai jau geras. Logiška tokia žmogus, žinot, aš irgi pasakyčiau, kad ta žmogus, kuris jau po 5 metų dar kažką 5 metus, kaip sakyt, perduoda, kaip ten juokavo, perdaviau įgaliojimus pats sau, žinai, nu jis bus daugiau patyręs. Bet prisiminkime, ar tokie buvo, ar tokios buvo pastabos, kai antrai kadencijai buvo išrinkta Dalia Grybauskaitė. Ne, jinai atėjo iš administracinio darbo, kur suvokė visą vidų, visą kitą. Šitas žmogus atėjo iš komentarų skilties ir darbo banko sakysim, patarėjų. Tai yra visiškai skirtingos patirtis. Ir šitoje vietoje tai, kad jis labiau patyręs, bet įsivaizduokit, kad tie, kurie ateis su juo dirbti kartu, su atsidėjomai irgi yra ne ką mažiau patyrę, negu taip dabar visų nemėgstami konservatoriai. Patyrusių kokteilį turėsim. Tai čia dar bus labai įdomių dalykų. Jo, tikrai aš gal apibendrinant ir dar savo trumpą trigrašį, tai jo, dėmesys su Ukrainai, sakyčiau, santykiai su Lenkija, iš dalies ir Lietuvos gynyba, nors aš ir prezidentą ir vyriausybę dėl Lietuvos gynybos vertinu vidutiniškai, yra okei, okay. Galbūt man, aš kaip pliusą priemu ir tas jo keliones į Lietuvos regionus, manau, tai svarbu tokia, na, ypač į Jonavą. Ypač į Jonavą, bet jo, čia atskira tema, būna viską, bet manau, tai yra na, pliusas Lietuvai kaip tokiai, kad regionai mato prezidentą, o tokiu skirčiau gal jo, per tuos abudu punktus nenuoseklumą, tai tiek Taivano atžvilgių, tiek COVID-o atveju mes matėme nenuoseklumą, tam tikrą blaškimas ir tie tokie smulkmeniški ir vidaus politikos ginčai ir tai, ką tu Arūnai minėjai, kai na, susidedama su nebūtin užuot įgalinus tylėje Lietuvą, kaip įžadėjo, kartais būdavo įgarsinama tamsioji Lietuva. Tai, tai tokiu apraišku tikrai buvo ir nu, aš be abejo, kad nežinau, čia lūkesčius turbūt reikia valyti, kai ateina žmogus neturintis ne tik na, politinės patirties, bet ir šiaip bendros vadovavimo patirties, tai kažin ko tikėtis, kad nuvers kalnus vargu ar buvo galima, turbūt svarbu, kad nebūtų vat karo metu, ypač kažkokių didžiulių klaidų Ukrainos karo metu. Apie vyriausybę trumpai, pliusai minusai Šimonytės ministrų kabineto, tu pradėk dabar, Arūnai. Ta pati liga, kuri atkeliavo dar iš praėjusio tūkstantmečio, 8-9 krizė, 2008-2009 krizė, kai buvo reikalingi priimti statymai tos, kuriuos mes tada priėmėm, kad valstybė nebankrutuotų ir taip toliau, lygiai taip pat ir dabar didžiausia bėda yra nesugebėjimas komunikuoti su visuomenė tom įtemptom sąlygom, nes netgi toks savotiškas arogantiška laikysena, ką beje labiausiai pastebėjo ir kaip pasakysime, jų politinė matrona Irinas Degutienė. Jis sako, aš nepažįstu kai kurių kolegų. Nes aš paminu šitos Ingridos Šimonytės laikysiną, kai jis tapo po Viliaus Šemetos mūsų vyriausybės ministro. Algirdo Šemetos. Algirdo Šemetos. Šapokio buvo. Šapokio. Jis tapo finansų ministre, ne iš karto, nuo 9-tų. Tai ir tie visi, kurie aiškina, kad Šimonytė tą visą mokesčių naktinę reformą organizavo, tai jie tiesiog nežino chronologijos tų visų dalykų. Bet laikysena tuo metu buvo panašiai ir Andriaus Kubiliaus, ir jo vyriausybės, ir dabar ta kažkas. Seimo pirmininkas kitaip elgis. Taip, dar baisiau. Nes mano užduotis buvo, kaip sakė, aš sakiau Andriui prieš mūsų 9 metų rudens sesiją, sakau, žiūrėk, ten buvo sprendimai jau priimti, viskas aišku, kad mūsų frakcija su 7 žmonėm negali išlaikyti ir 2 ministerijų pagal ir sakysim, Seimo pirmininko postą, tai aš sakiau Andriui, bet viskas aišku, kad Seimo pirmininkas keisis, bet aš iki tol buvau žaiboladis, dabar tavo galva bus aukščiausiai, taip ir buvo šitoje vietoje. Tai vat tuos 3 krizės ir laikysena konservatorių nesugebėjimas paaiškinti visuomenį būtinų savo veiksmų. Tai čia didžiausias dalykas. Iš to išeina ir arogancija, taip toliau. Netgi ir tas Šimonytės kartais užsispyrimas ir tas sprogstama energija, jinai nepridaro tiek daug žalos, tai kad jie nesugeba. Net dabar aš nežinau, turbūt ir neturi spaudos atstovės vyriausybė. Perots ne, tokio. Vyriausybė turi jinai asmeninio patarėjo. Negirdėjau, kad būtų atstovas spaudai kol kas. Jo, nes kai Jekilaitė neišėjo rasai. Tokiu bent jau artimo patarėjo, ne. O
pliusas, be jokios abejonės, tai ko gero iš dalies ir tą, ką pasakiau, kaip priekišta, tvirta laikysena ir netgi kartais keistai atrodantis gulimas ir savo galvos guldimas už savo komandą, už savo ministrus. Tai šitoje situacijoje, man atrodo, kad jinai elgiasi taip, kaip turi būti, gal ne visiems priimtinas toks dalykas. Morališkai turi mintį, ar ne? Taip, kad garbinga, morališkai. Šiaip, kas man, gal nuo pliusų pradėkim, pirmas dalykas, kas man palieka įspūdį gerą ir teigiamą, tai yra tikrai, ką aš čia, man atrodo, kelis kart sakiau, tai yra pareigingas, sąžiningas, padūrų žmogus, iš principo. Man atrodo, konstitucija žmogaus yra, nu, nėra kažkokių, aišku, politikoje visą laiką yra tų dvigubų, trigubų dugnų, kur ten kažką partijai, kažkokie ten galvojimai apie kitus dalykus, bet man atrodo, pas Šimonytė to yra mažiausiai. Ta prasme, jinai vis tiek tas valstybės interesas jai rūpi ir rūpi ne tik vat padaryt, bet padaryt pokytį. Pokytį kažkokioj srity, vis tiek aš matau ją ar debatuose kalbant, tas užtikrintas tavo žinojimas, ką reikėtų padaryti, jisai ir užtikrintas kalbėjimas, jis tikrai žavi. Bet kita vertus, atsakau, man tas visą laiką, žinai, irgi gebėjimas prisigimdyti savo priešų lygioj vietoj, reiškia, tu kartais etikečių klyjavimas ir ta Facebooko visa raiška, kur, na, atrodo, ar čia premjerės lygyje lakstyti Seime prie tų mikrofonų su gerbiama Agne aiškinti santykius ir ten... Nu, Kubilius eidavo, irgi eidavo apie šoninį mikrofoną. Suprantat, galima pasakyti, ką galvoji, bet ar reikia tą daryti 6 kartus kiekvieną valandą. Tai man atrodo, kad tai yra emocionalus, gyvas žmogus ir to nepakeisi, kad jai užknisa. Jeigu jau kas užknisa, tai aš jau ten, žinai, iki galo. Nepertokiu, bet tik pridėsiu. O prisiminkit tuometinį premjerą Skvernelį, kur rėkė, užkimškit jam burną. Žemaitaičiui rėkė. Tai buvo tie, sakysim, mūsų premjerai tokie pakankamai aštrūs. Ir turbūt irgi, žinai, neišrinktų, jeigu tų savybių neturėtum. Pavyzdžiui, aš neturiu tokių savybių, kovot, kariaut, man, žinai, ai, ten, žinai, jūs ten pasikarkit, nesutinka, ką aš galvoju, aš pasitraukiu. O ten yra vis tiek iki galo tas atkaklumas, tai jis ir pritraukia, mobilizuoja dalį rinkėjų. Bet aš turbūt šiek tiek daugiau galvočiau apie tą, nuo ko mes pradėjom. Va, tas paveikslas Amerikos manęs nuoširdžiai nežavi, kad mes prisidarom problemų lygioj vietoj, klijuodami viens kitam etiketės ir polarizuodami visuomenę ir, žinai, kartais nešvelniau kažką darydami tuos sprendimus, bet iš karto norėdami buldozerių pravaryti juos. Tai man atrodo šitoj vietoj šiek tiek arklius pristabdyti. Nes aš nenoriu gyventi tokioj valstybėj, kurioj mes, kaip ten sako Amerikoj, nenorėtum, kad tavo vaikas tuoktųsi su kitos partijos nariu, ar ten, žinai, dar baisesnių dalykų. Kažkaip jau ten viens kitam nenori, kad mokykla eitų net į palatą vieną, nenori gulti skirtingų partijų nariai. Iki kiek yra neapykanta tai, pasiekusi? Anksčiau, iki 49 metų... praėjusio amžiaus, buvo, reiškia, pas amerikiečius ne 4, o 8 kraujo grupės, ten dar plius minus rezus faktorius, bet 4 buvo baltųjų, o 4 juodaodžių, nes buvo draudžiama perpilti vienos rasės kraujo kitam, tai iki tokio lygio. Tai čia lygiai tas pats dabar, ko gero, kad jeigu sužinosiu, kad įpylite man demokratų kraujo, tai aš geriau aš numirsiu respublikonų. Tai nėra pavyzdys. Man atrodo, ta bendruomenė, stiprinimas jos, to šeimininko jausmas Lietuvoje, kur, man atrodo, čia dar nearti dirvonai turėtų kažkaip daugiau telkti. Čia, jeigu pratesiant tą mintį ir apibendrinant, man atrodo, tas pasakymas prieš rinkimus Ingridos Šimonytės, kad aš nevažiuosiu kalėdoti regionus, nes man ir taip žino, irgi turbūt yra toks simbolis. Tai yra parodo, kad žmogus su kitaip manančiais neįtin mėgsta būti vienoj. Jinai tiesiai pasakius, jinai tikrai labai blogai jaučiasi, kai jai reikia tą patį kartuot kelis kartus ir sako, ir aš, man nusvyra rankos, kai aš suprantu, kad aš be reikalo aiškiu, nes akivaizdžiai yra kvailesnis pašnekovas. Yra taip. Ir jums turbūt nusibostų aiškint, kai jis žiūri. Aš kitaip žiūriu, matot, ne taip, jeigu žmogus mano kitaip. Aurimas žiauriai kantrus, kaip pradė vienas iš tų žurnalistų. Jeigu žmogus mano kitaip, yra priežas, galbūt jis vienoj kitoj srity yra
yra mažiau kompetitingas, bet nu, tavo darbas, kaip sakyt, paaiškinti žmogui 60 kartų, kodėl tu taip darai. Jo, šiaip šita Šimonytė savybė, jinai, vat, galbūt pliusas tas, kad jinai, ir pliusas ir minusas, kad jinai na, nuo širdy yra taip. Jos fanams, jinai yra tokia vienintelė, nuo širdžiausia, reali, kuri tikra. Reali politikė, taip, taip, taip. Nesidangstų, kur galbūt pas prezidentą labiau matai, kad jis, na, nemėgsta, šiek tiek tai numuilina. Jo, tai čia vieniem pliusai, kitiem minusai. Kalbant apie politiką, aš sakyčiau, tiek pirmiausia, tai tiek finansų politika buvo atsakinga, valstybės nepraskolino, ekonomika kaip ir geram kely, migracijos krizę pagirčiau, kaip suvaldė vyriausybė, taip. Mano nuomonė, tada tie smulkesni dalykai kaip WPSR, Konstantinopolio patriarchato įsteigimas irgi geri dalykai. Minusas, jeigu atnešikant apie asmenybę, apie politiką, aš visgi sakyčiau, esminis yra tai, kas įvyko su mokesčių žadėta reforma, man atrodo, tai tiek vienas didelis fiasko, nes Šimonytė ir prieš 5 ir prieš 4 metus akcentavo, kad tai yra būtina. Visa kita, ką mes kalbam apie sveikato švietimo reformos, kai yra toks mažas biudžetas, tu ten iš vienos kišenės dėdamas į kitą ar apie tas pačias pensijas, socialinę lygybę, tu neišspręsi, tai man atrodo, kad tai yra na, dideliniai gyvendinti pažadai ir ne tik dėl to, kad nesutvarkė mokesčių sistemos, nepadidinom biudžeto, bet dėl to, kad ir prisižadėjome Europos Sąjungą ir dabar dėl to negaunam pinigų. Tai manau, čia yra minusas ir na, ta tema, tas pasakymas, kad na, jeigu ne mes, tai išspręs kitas Seimas, man kažkaip kartais visgi atrodo keistai skardinės paspirimas į priekį vis tiek politikus vertinti pagal rezultatus. Kur ten užsikabino, jei už tos reiškia, kad tu čia pasakei, kad mes atėjom 4 metam ir žodžiu, paskui jau, žinai, tegul jūs darykit, ką norit, paskui. Nu, jis yra logiškas, ta prasme, tu 4 metam turi taip. Valdžią ir jeigu tu dabar pradėsi, žinai, dairytis į visas pusės, tai tu tikrai nieko nepadarysi. Tai jinai tą suvokia, kad tu efektyvi gali būti, bet kita vertus, Vaidai, prisiminiau, kai Vytas Bruveris, mūsų bičiulis, jos paklausė, ar ne Biršto nebuvo ta diskusija, kokias klaidas padarėt premjerį. Jis sakė, ne, aš čia klaidų nevardinsiu, nes čia neduosiu jums peno kalbėt kelias savaitės apie tai, ką mes čia blogo padarėm. Bet dėl Dievo meilės, man atrodo, žmogus, kuris nepripažįsta savo klaidų ir nepripažįsta, kad jis žino ribotai, kad jis yra ribotas, kad jis gali nežinot, kad jis būt gali neprotingas tam tikros situacijose. Man atrodo, jinai per daug bijo būt neprotinga ir nežinot kažko. Man atrodo, tai yra normalu, kad tu darai klaidas, kad tu klysti, kad tu vat, pasakai, kad šitoj vietoje aš galėjau būčiau daręs kitaip. Tai yra natūralus, va, tikro žmogaus bruožas, kuris gali pasakyti, tai man atrodo, bet šitoj vietoj... Bet čia abiem aš ir Nausėdos negirdėjau, absoliučiai, kad klaidas pripažinotų čia atvirkščiai. Visiem trim, tai ta pati Dalia Grybauskaitė, gavusi tokį klausimą, jinai iš vis... Kokios klaidos, ką jūs čia dabar? Ne, aš manau, čia toks principinis. Ir Nausėdos kategoriškai atmetė, bet kokias. Vienintelė klaida po pirmų metų jau pasakyta, aš per daug skaičiau spaudos. Wow. Bet šiaip jo, ką pagirt visus turbūt tos įvadovus iš dalies galima. Vis tiek su gynyba judama teisinga krypti, mano nuomonė, vis dar gerokai per lietai ir tie 3% čia tikrai nėra, dėl ko mums jam kojas reikia bučiuot, kodėl Lenkai seniai gali skirti 4% ir kiek vat irgi bendravom tam pačiam priėmime su kai kurie žmonėm, kurie bendravo su Donaldo Trumpo aplinka, tai nieks ten neploja katučių ir sako, žiūrėkit, jūs turit Rusiją šalia, ir čia citata perpasakota, ne? Jūs turit Rusiją šalia, kalbat apie egzistencinę grėsmę, kiek jūs skiriat? Tada buvo 2,8. O mes, Amerika, mes daug toliau, mes skiriam 3,5. Tai žingsniai yra teigiami, Vokietijos brigada, čia tikrai reikia pagirti visus, ir vyriausybę, ir visus ministrus, ir Nausėda pritraukta. Bet ką, papolitikavom, kol mes kalbėjom, gavau irgi tokių žinučių, šiandien turbūt Viktoras Uspaskichas pas save buvo pasikvietęs Tutkų, Gražulis bent jau patvirtino, kitų neminėsiu, nes nepatvirtinta, jie čia į Seimo rinkimus, ką atsvarą Nemuno Aušrai dar bandys vieną sukurt, paisus paskui 19 kartą sugrįžti į politiką, Rūnai. Gal per daug ta pauzė buvo padaryta, kai jisai nebuvo aktyviai, bet žinant jo veiklumą, tų 4 mėnesių likusių, žinokit, jam gali užtekt. Užtekt. Pas jį yra. Užtekt 5% perlipt. Tai bet ką, jisai nuo Žemaitaičio nuims, nuo ko... Manau, kad jie bus konkuruojantis dėl tų visų dalykų, bet ten ta kompanija tokia, jinai, kaipgi ta Vėgėlė kvietė. Karbauskis. Ne Karbauskis.
Ten mažiukai susivienė visi, ten tame tarpe buvo susidėlioję ir jie tenais bandė. Tai irgi, taip sakant, visi tas koalicijas prieš rinkiminės visi skaičiuoja ir dėlioja, bet čia aš nemanau, kad pavyks. Kad bus faktorius? Kad nebus, jeigu eina jų koalicija rinkiminė, ne, tai reikia 7% tada. Nu, tai gal partija padarys jo. Uspaskichas, Gražulis, Tutkus, va kol kas toks trijo dėl Zuoko neaišku. Turi perspektyvą tokia trijulė? O, aš turbūt pritarčiau, Arūnai, aš labai sudėtinga, žinot, kaip čia kas susiklostys ir ten vis tiek tos perspektyvos, kokia struktūra bus, koks kiek rėmėjų pritrauks, kaip ten to medijų dėmesio ar gaus ar negaus ir kokio tai, bet Uspaskichas kaip faktorius, kaip fenomenas, jis tikrai turi ugnies ir aš atsimenu tas laidas dar, kai jį kalbindau, tikrai jisai tai jo drąsa parodyt, koks jisai, žinai, ir kartais ir kvailas, ir toks, ir anoks, ir tas turi žavesio tam tikrose visuomenės sluoksniuose, tai dėl 7% aš gal būčiau atsargesnis, bet apie 5% tai beveik gali, jeigu ten vis tiek ir Petras dabar ant bangos, kaip sakant. Nu, nepamirškime, kad Petras savo tuos 5% surinko, kai aktyvumas buvo mažiau negu 30%, tai ten, bet, kaip sakant, lašas po lašo, gal ir surinks tuos, nežinau, ar 5 ar 7, kaip ten susigalvos, ar bus junginys, ar po, kaip, vienos po vienos partijos stogų. Tai čia dar daug nežinomųjų, nes va dabar ir vyksta tas procesas. Grįžo gelbėtojas ir pažiūrėsime, ar jo vardas pateisins, kad jisai kiek dalyvauja tik laimi. Stebėsim, okay, stebėsim, įdomu bus. Nes tai, kad konkuruos su Nemuno Aušra ir dabar įsibėgėjęs Žemaitaitis tikrai neis į jokius kompromisus, į jokius bendrus reikalus, nei su valstiečiais, nei su Viktoro kompanija, tikrai jis mato, kad tikrai ta banga gali išnešti jį kaip būsimosios frakcijos vadovą ir kaip dalyvaujantį formuojant naują valdančią koaliciją. Tai jis turėtų ką, su nerimu skaityti šitus pranešimus apie Uspaskicho kompaniją? Taip, jam tikrai nepridės, nes Viktoro atsiradimas su partija rinkiminiam lauke, tikrai, kiek jie buvo surinkę, 1,2% per Europarlamento rinkti, ten tragiškai. Tragiškai, apie 1%, taip. Tai taip. Mažiau buvo tik tais, man atrodo, Zuokas su Paulausku, mažiausiai, pačiam dugne. Taip. Tai net jeigu Zuokas ir Paulauskas susideda su darbiečiais... 0+0 lygu 0. Nu tai va, 2-0. Vyksta olimpiečių išleistuvės šiom dienom irgi iš skirtingų vyriausybės rūmų. Irgi, tai valdžios rūmų simboliška buvo vyriausybė, atrodo bus prezidentūroje. Kaipgi be to mūsų politikams pasišildymo šviesoji sportininkų, bet turbūt tai buvo visada ir bus. Aišku, liūdniausia, kad nebus krepšinio rinktinės Arūnai, kaip... Stebėjau rungtynės, kaip sutikai tą žinę. Stebėjau ir parašiau paguodos žinutę kapitonui Mindaugui Kuzminskui. Jis labai nuoširdžiai atrašė, kad vis tiek mes jaučiamės, kad nepadarėme, neišpildėm tų lūkesčių ir jautėsi, kad jam pačiam labai labai skauda. Ir visi jo aprašė, išanalizavo. Man buvo labai gaila to, sakysim, ketvirto kėlinio, dar ten tų taškų nebuvo tiek daug pačioj pradžioj. Ir tas skirtumas ten mažai svyravo, bet kaip bejėgiškai atrodė netgi atakuojantis mūsų, sakysim, žaidėjai. Ten ir tas pats Domantas Sabonis, vesdamasis kamuolį pametė, da, žodžiu, ir pats didžiausias, sakysim, simbolinis tas metimas buvo, kai kamuolys keliauja ratu, jo atrodo, jau tikrai galėtum kažkur iš to perimetro arba aikštelės mest ir visi perdavinė viens kitam. Toks baimės, nepasitikėjimas iš tiesų, bet tai jau aprašyta. Gal aš iš savo specifikos noriu pasižiūrėti kitą dalyką. Šioje situacijoje labiausiai pralošė TV3 televizija. Už tai, kad jie būtų transliavę, na, kiek gerai, kiek mes žiūrėsime, kiek kartų plauks meilutytė, kiek kartų disko mėtis ten iš pradžių po 12 metimų, paskui lieka 6 ir taip toliau. Viskas ten labai greitai. O pats turnyras, kurio tu lauktum, tame tarpe žiūri ir kitų valstybių rungtynes, nes tau galimi varžovai, taip toliau, visas turnyras buvo aukso puodas. Ir tas aukso puodas paėmė ir nuplaukė. Ir didžiausia problema, kad nuostolį sudaro, kai buvo varžybos Japonijoje, paskutinės. Jie nebuvo tokie dideli dėl vienos paprastos priežasties. Varžybų laikas buvo nepatogus. Taip.
Didžiulis skirtumas. Čia viskas yra Europoje, paserviruoti. Ten plius minus valanda, viskas. Gera savaitė, ten 15 dienų, turnyras vyksta, mes žiūrim ir 3 prieš 3, ir plaukimus, bet krepšinis yra mūsų didžioji viltis. Ir dabar viso šito nėra. O pinigai ten sumokėti nemaži, ir aš dabar jau žiūriu, man labiausiai patiko, kad būk arčiau, mes arčiau tavęs, sportininkai. Ir buvo Danas Rapšys ir Jonas Valančiūnas. Dabar jau Valančiūno nebėra, tik Danas Rapšys. Tai va, ten tokie dalykai. Man dėl šito gaila ir aš išvelgiu vieną paprastą dalyką. Gal šitas stresas, netgi sakyčiau toks savotiškas šokas mūsų krepšinio mėgėjų bendruomeniai, gal atvers daugumai akis, kad ne viskas gerai toje Danų karalystėje, aš kalbu apie krepšinio federaciją. Bet jau 20 metų ne viskas gerai, Arūnė, kada medalius paskutinius laimėjom ir... Taip, bet šitoje vietoje man, aš po to kalbėjau ir su Kurčiu, su Rimu Kurtinaičiu. Pasišnekėjom tą visą... Sako, aš visą laiką tiesiai... O jis toks tiesiai šviesiai kalbantis. Ir pabaigai paskui kitą mintį pasakysiu. Aš visą laiką žavėjusi ir sakydavau, kad Sabonis yra genialus žaidėjas, bet visiškai niekam tikęs administratorius ir čia jo asmeninė kaltė, kad mūsų LKF'as nusivažiavo. Aš cituoju Rimą Kurtinaitį. Ir kalbėdamas apie galimus ir būtinus pokyčius mūsų krepšinio administravimo sistemoj, jis pasakė, nu kaip visą laiką Rimas tokiu turi gerų pasakymą, jeigu į viešnamį neina lankytojai, tai reikia keisti ne lovas, o moteris. Tai vat, čia jo pasakymai. Bet jis buvo savo laiku ir sporto departamento direktorius, vadovas. Ir jis tą administravimo reikalą iš mano, nes dirbęs tikrai. Ir jis visuomet turėjo priekaištų Arvydui Saboniui kaip LKF prezidentui. O jis pats turi ambiciją pakeisti Kazį Maksvytį, nekalbėjote apie tai? Ne, aš neklausiu, bet sako, vis tiek dar anksti. Tai sako, įdomu, kaip čia man pasisiūlyti pakeisti, jeigu dar jo neatleido. Tai čia truputėlį statymas vežimo prieš arklį. Bet aš nebejoju, kad jeigu būtų parodytas pasitikėjimas, jis tikrai neišbailiųjų ir jis eitų. Nors dabar, sako, aš turiu labai rimtų problemų, nes turi labai rimtų darbų su ta Azerbaidžiano komanda. Taip, tai ir ten, sako, ir didžiuliai kontraktai, ir visa kita, ir labai dideli lūkesčiai iš savininkų ir krepšinio federacijos. Tai, sako, fiziškai man kol kas tai nebūtų patogu. Bet ateityjas neatmėtų tokio dalyko. Aurimai, tu labiau futbolo žmogus negu krepšinio. Jo, bet aš klausau, žinai, irgi, vat, kaip čia tą padaryti, nes nu, vis tiek mūsų tautai, mūsų visuomeniai, neveltui sako, antroji religija, pasižiūrėkit, kokį užtaisą patriotizmo, tai... kas ant tavo marškinėlių vaidai duoda, tai tas, man atrodo, reikėtų pasistengti, aš nežinau, tiesą sakant, tų vidinių vat, visų įtakų ir kokios ten srovės dabar federacijoje, kaip galima būtų tą krepšinį mūsų pakelt, bet jo, minėjai, aš labiau į futbolą, čempionai, karaliai, futbolo, ispanai, aš sirgau už vokiečius, mes buvom porą dienų Vokietijoje, tai ten, žinot, vaikai, nu, dabar neatsimenu į koją, į Leipcigą nuvažiavom su vaikais, vaikai sako, pirmas objektas, ką norim čia aplankyti, futbolo stadionas. Nu ir šeštadienis popietės, važiuojam, įsivedžiau tą futbolo stadioną, Leipcigo privažiuojam prie jo, ten jau perimetras, apsauga, jau ten stumiamus kažkur, ten nevyko tuomet, nei varžybos, nei nieko, tiesiog tuščia visur, bet jau ten saugomos prieigos. Nu gerai, sakau, pasiliekam automobilį, galbūt nuo kalniuko leis pasižiūrėti tą stadioną, nu vaikai mano dega, žinai, prie tų arenų, sako, pasižiūrim. Nu ir vis tiek ten einam, sakom, prie jau, sakau, čia, žinot, gal mes iš Lietuvos turistai gal leisit pasižiūrėti, nors pro duris, kaip atrodo, ne, čia visas, žinot, UEFA kontrolė, ten security vis. Ir tai buvo šeštanio vakaras, niekas tuščios aikštelės, tuščios parkingo vietos, bet žodžiu, labai jau vokiečiai tą disciplinuotai saugojo. Tai mums, tarp kitko, vykogi ir miestuose Vokietijos tokios kaip aikštės padarytos, taip, tarkim, katedros aikštė, ekranas ir ten daug labai veiklų, tai mes tada nuėjom, vaikai buvo patenkinti, mažyčių aikštelių pridaryta, ten, žinot, visi tie atlaidai futbolo, tai ten kažkaip, beje, dar irgi grįžtant dabar galvoju, taip, einam jau po viskam vakare,
temstant žmogus šūnį vedžioja ten Vokietijos mieste, ten kažką lietuviškai. O, labai diena, sako, žinai. Tai toks irgi atrodo. Šuo? Ne, tas žmogus. Toks pasaulis sumažės, kai tu, žinai, Vokietijoje, va, teidamas kiemais kažkokiais girdi labai dieną. Tai vat, o šiaip, nu, ispanai pelnytai laimėjo. Aš, sakykim, čia jau, man atrodo, šiek tiek neteisinga būtų, jeigu anglai būtų laimėję, nes žaidimo lygių dinamika visa, jeigu žiūrėjot, bičiuliai. Tai be jokios abejonės, ir aš galiu pasakyti, pagal visą... komanda parako turėjo daugiausiai. Pagal visą anglų kelią iki finalo vakar dienos, aš drįšiu apibūdinti, kad jie buvo išnaudoję futbolo dievų suteiktą kreditą. Ir jeigu dar būtų, o tenkai buvo praktiškai paskutinės minutės, kur smūgis būtų 2-2, ten praktiškai viskas, va čia pat. Atrodo, tai galvom tom, taip. Ja, bet atrodo, kamuolio nėra kur dėtis ir vis dėl to šit. Ir aš, nors mes kaip prieš tai susitikom, sakiau, kad už ką sirgsit, už anglus, tai aš nesu anglų gerbėjęs, tik man kartais užuoju tą Marijoną Mikutavičių ir Andriui Tapinui. Futbolo šalis ten jau. Nu, futbolo tėvynė, jo. Bet ispanai buvo iš tiesų tie, kurie parodė truputėlį po ketverių metų va toks futbolas turėtų būti. Ir jis malonus ir akiai. Žinoma, galima laimėti ir Europos čempionatą. Tikrai negalima pasakyti, kad anglai žaidė antifutbolą. Tikrai. Jie buvo labai sublizgėdavo, bet jie buksavo smarkiai. Bet tokio antifutbolo, kaip savo laiku pamenat, Graikija laimėjo Europos čempionatą. Tai buvo kažkas labiausiai tragiško ir visi pripažįsta, kad jis 1-0 ir autobusas vartose. 1-0 autobusas vartose ir visi ir Graikija laimėjo. Šiandien jokelis toks vaikšto per internetą, kad futbolas grįžta namo anglų, bet užmiega laiptinėje ir durų neatsirakina vis dėlto. Jis važiuoja namo į Angliją per Ispaniją. Per Ispaniją, bet Kanaruose. Futbolininkai visą laiką turėdavo tokį posakį, kad rungtynes laimi puolimas, čempionatus gynyba. Taip. Ir toks ten jau fundamentalus vaikščio posakis daug metų. Tai man atrodo, šitas vat, ispanų triumfas parodė, kad nevelnio ir puolimas buvo labai organizuotas ir aišku gynyba, bet labiau gal net į puolimo pusę. Man tas dinamika, tokia aikšteliai, greičiai, tikslumai kamolio padavimo, nu tikrai žiūri į tą reginį aikštelį, kaip į labai tokia, žinai... 7 iš 7 rungtynių visas laimėjo. Mm-hmm. Ir žiūrėkit, ką jie, aišku, Kroatija 3-0 grupiai, po to Vokietija, Prancūzija, tai... Labai pelnytai. Visą elitą jie nugalėjo ir tapo numeriu vienas. Ir tokio susikaustimo, žinai, visai nesijautė. Man atrodo, kitose komandose vis tiek, žinai, ta Anglija tokia sirgaliai, ten visą laiką tave drožė visą spaudą, jeigu tu ten tik tai kažkokią klaidą padarėjo. O čia kažkaip jie tokie atsipalaidavė, išėjo tų lūkesčių kažkokių, žinai, jam niekas neužkabino ir visai. Nors aš tai sirgdavau visą laiką, žinot, už ką? Už kuo greitesnį pirmą įvartį. Ypač kai vat žaidžia. Tada dinamika kita rungtynė. Tada atsiranda, taip. O ten ir visą pirmą kėlinį, ten ispanai ir anglai, tai pakankamai atsargiai, ir paskui ispanai įmušė ir prasidėjo spektaklis. Va tada jau įdomu, viskas. Tai va čia yra futbolas, o ten, kur kuo jie... greičiau, kai įmušė. Taip, kuo greičiau, tai aš už tai sirgdavau, paskui sirgdavau už tuos, kurie turėdavo lyginti. Nu, mano vaikas tik tai labai pergyveno pusę nakties, kažkaip reikėjo raminti, nes už anglus pas mane du vyrukai futbolistai už anglus. Bet Lietuvai dauguma už anglus, ar ne? Kiek nors vakar beje kitas mano vyriausias buvo čia prie balto tilto pusę nakties, tai irgi paklausiau, sakau, Simai, kas sirgalių, kurių daugiau, nu, sakau, kažkaip ispanų man toks įspūdis daugiau buvo, nežinau kodėl. Daugiau triukšmo būdavo įmušus įvartį, matyt. Ką, bičiuliai, drąsiai čia viską kalbam, nepaisant to, kad nuvilnijo diskusijos Lietuvoj, kai Ričardas Doveika pacitavo duomenis, jog esą 80% lietuvių bijo pasakyti savo nuomonę. Tai kunigas pasakė viename pamoksle Paberžėje, paskui nuvilnijo per žiniasklaidą, atsirado ir faktų tikrintojų, kurie analizavo iš kur tie 80%. Kodėl tiek ažiotažo sulaukė šitie žodžiai? Už tai, kad visuomenė žinoma žmogus pakankamai spekuliatyviai pasakė, paėmęs tuos duomenis, jie nėra tikslus. Ten yra atmetimo būdu, likusiai 80, o kiti bijo. Tai ten nebuvo, kad jie bijo. Ten apklausa buvo vykdoma apie tai, kaip manote, ir buvo pasakyti, taip, aš žinau, kad mano pažįstami tai bijo. Ne kad aš bijau, bet aš žinau žmonių, kurie bijo. Tačiau tokį, nu, net pati faktūra. Gerai. Kitas dalykas, aš vertinsiu ne kunigo Doveikos, o piliečio
Lietuvos Respublikos piliečio Doveikos pasisakymą. Žinoma. Ir kaip pilietis, jisai pasakė, žinomas visuomenės veikėjas, bendraja prasme, jis pasakė tokį naratyvą, kuris visiškai naudingas yra Kremliui. Nes jie dabar galės pradėti dėlioti, kad jeigu toks visuomenė gerbimas, net bažnyčios žmogus, pasako, kad Lietuvoje vyrauja baimės atmosfera, kad žmonės bijo ir kad tai yra būtent tų galimai nacių vykdoma žmonių bauginimo politika, nuo čia vienas žingsnelis iki to, kad tų bijančių tarpe yra ir ujami rusakalbiai žmonės. Nes ir jie bijo pasakyti. Čia praktiškai tu pasakai tai, kad jau galit ruoštis, nes mes gyvenam baimės atmosferai. Tai jeigu tu kalbė apie baimę, tai kodėl tau niekas... Dėkit faktus ant stalo. Kur yra, sakysim, tarptautinių organizacijų tyrimai, spaudos tyrimai normalūs, ne šiaip spekuliatyvus, kad kiek bylų yra buvę apie tai, kad naudojamasi priespauda, kad tvyro baimės atmosferai ir taip toliau. Atvirkščiai. Va toks pasisakymas rodo, kad jis nėra teisingas sudėliotas. Ir čia žmonės iš tiesų nusprendė, kad gal jau laikas bažnyčiai visiškai neatsakingai ir be to dar aš nekėti, kas jiems užeina ant liežuvio. Ir šitoje vietoje aš galėčiau atsakyti kunigui Richardui ir piliečiui Richardui Doveikai, kad atleisk viešpatė, bet jis nežino, ką kalba. Pritariu, aš gal šiek tiek, matot, turiu deklaruoti interesą Richardą Doveiką, tikrai ir pažįstu, ir šeima mano pažįsta, ir mes esam senai bendraujantis, tai ir tikrai gerbė mano šeima, ir kunigas kažkaip tikrai gerbė, kiek bendraujam, tai man toks sunku tiesiog komentuoti, aš su vienu sutinku, ką Arūnas sako, kad žmogus turi kalbėti tiksliai, bet turbūt, nu, žinot, kažkur sakė, per pamokslą kažką pasakė, sakinį ištraukt, patikrint man, Man kartais irgi toks noras, reiškia, aš suprantu, kad tai yra viešas žmogus, turintis didžiulę įtaką viešai nuomonėj žmogus. Turbūt Arūnas Valinskas gali pasilyginti su ta viešai įtaka žmogus. Nu, vis tiek, tu užduodi tam tikrą žodyną ar mintį ir turinį ir tu turi už jį atsakyti. Bet kita vertus, nu, žinai, aš net nežinau, kaip čia palyginti. Man kartais toks truputį irgi mūsų toks cecho... Žinai, užsispyrimas, vat patikrinkim, ką tas tuo sakiniu pasakė ir parodykim, koks jisai netikslus ir neteisingas iš tikrųjų ir nepadarus, tai irgi, žinai, aš dabar skaitau nemažai per atostogas rusų literatūros disidentų, tų dabar Pasternakas, Achmatova, ten Brodskis, vat iš tos 60-ųjų, 50-ųjų kartos, kurie augino tą kritinę mintį režimui Rusijoje. Labai man vat įdomu, kaip lyginant su dabartiniu laiku, kurie sako, vat iš kur ta Rusija turi, jinai kažkokio resurso, reiškia tos pilietiškumo pasikeista ar neturi. Ir vat irgi tokiom labai priespaudos sąlygom augino tą pilietinę visuomenę kitaip mąstyti. Kitaip mąstyti. Tai aš nesakau, kad Doveika čia kažką augina kitaip mąstyti šiuo atveju, bet man viena paralelė, ta žinai, koks tuo metu tų žmonių buvo pjudimas visoje viešoje spaudoje, ten išėmimas iš konteksto kiekvienos detalės ir parodymas, koks jisai niekšas, koks jisai tikrai to Lietuvoj ačiū Dievui nėra ir labai noriu, kad niekada nebūtų. Vat tas paralelė, žinai, kad tavo dabar, vat tu tiek stebimas, sekamas, kad tavo kiekvienas žodelis iš... Man atrodo tai, kad mes turim laisvę kalbėti, ką galvojam, ką norim, yra tai, kas mus skiria nuo Rusijos, nuo Baltarusijos labiausiai. Ir tą laisvę atimti iš mūsų, net ir pasakyti kartai, žinot, dabar patikrinsim šitam 2 valandų 3 minučių podcast'e kiekvieną mano tavo Vaidą ir Arūno teiginį su padidinimo stiklu. Aš įsivaizduoju, kiek mes čia rastumėm peno tokiam, žinai, faktų netitikimam, tokiam emocijom, dar kažką. Tai aš labai labai bijau ir nenoriu, kad tų viešų žmonių toks, žinot, kritika, jie nieks neturi laisvės nuo kritikos. Richardą patį, mane, bet laisvė kritikuo. Bet kita vertus, man visą laiką tas, va, žinai, kad nebūtų tai sistemingas kažkoks spjūdimas žmonių už tai, kad jie kažkur galbūt net ir suklydė, kažkaip atsitavo kažką.
galbūt nepagalvoja apie tos dugnus, Arūnai, kuriuos tu mini dabar apie tai, kaip ten kažkas gal net tuo pretekstu galėtų norėt mūsų ginti, tai man norisi, žinai, kartais vat prie to stalo susės, žinai, Arūnas, Ričardas, kitaip mananti, žinai, ir padiskutuoti ir daugiau supratimo pagimdyti vienas kitam, negu taip iš karto nulinčiuoti per viešą nuomonę. Taip, bet čia nėra linčiavimas, tiesiog piliečio Doveikos nuomonę aptarė pilietis Arūnas Valinskas ir man prieš tai ta kitoj laidoj teko žinių radio irgi šnekėti su tavo kolege ir ten buvo mat, kitas iš šeimų maršo, kaip tas vadovas, vienas iš lyderių, jo. Tai jis bandė ginti, sako, vat jūs dabar išvadinote, sakė, Valinskas išvadino kunigą Vatniku. Sakau, žiūrėkit, čia yra jūs pats didžiausias trūkumas. Jūsų tas judėjimas, tas etiketės klijuoja, nes galit atsisukti laidą. Nei vieno žodžio nepasakiau. O jį ginantis žmogus, jis nemoka to daryti. Tai čia jis pasakė, kad, va, žiūrėkit, nėra. Bet tai jūs tai pagalvojot. A, viskas, diskusija baigėsi. Tai reiškia, aš žinau, kad jūs pagalvojot, praktiškai jūs taip ir pagalvojot. Tai va, aš nesutikdamas su Doveika, bet prisiminkim tą mums dažnai minimą mūsų prie šito stalo frazė Voltero, kad aš kategoriškai nesutinku su jūsų nuomonė, bet padarysiu viską, kad jūs galėtumėt ją išsakyti. Tai aš lygiai tą patį ir sakau, ponė Ričardą, jeigu turit patikslinimų dar kažkokių, prašom, išsakykite tas mintis. Jeigu aš ir nepritariu, bet aš jau mielai išgirsiu ir apie tą visą dalyką detaliau, smulkiau, nes reikia tas detalės įsiaiškinti. O pulti ir pasakyti, kad čia jis toks ir toks ir kad čia iš karto automatiškai kažkas blogai, mano nuomonė tikrai šitoje vietoje neverta, bet pasakyti, kad suklydo, tai aš manau, kad jis padarė klaidą. Aurimas minėjo apie kritinio mąstymo svarbą, dabar proga trumpitėlį pristatyti mūsų remiančios leidyklos Alma Litera knygas. Viena knyga taip ir vadinasi, kritinis mąstymas, anglų komunikacijos specialistės Tracy King knyga apie tai, kaip gausiame informacijos raute atrasti savo nuomonę, gebėti atsirinkti teisingai ir patikrinti informaciją, svarbios šio laikiniai visuomenės temos, viena iš knygų, kuris rekomenduoja Alma Litera ir dar vienas saviugdos knyga, tarptautinis bestselleris manifestavimas apie manifestavimo galimybės, kur, kaip teigia autoriai, susilieja mokslas ir išmintis, saviugdos praktika, kas domitis šiomis temomis, tai Alma Literos rekomendacijos paskaityti šias knygas. Kolegos, dar pačiai Tautos balso nebus? Tautos balso nebus, tikrai esu užfiksavęs ir ankstesnius klausimus, bet gana gausų įvykių ir esam pastebėję, kad ir peržiūrų daugiau ir žmonės labiau įsitraukia, kaip turim aktualias temas, tai galbūt paliksime rugpjūčių jūsų klausimus, tikrai esu jų atsirinkęs bent keletą ir kviečiu rašyti po šios laidos komentarais klausimus. Keli dar svarbus vis tik dalykai įvyko, ką bičiuliai norėčiau su jumis aptarti, bent trumpai apie įvyko rinkimai dviejose svarbiose šalyse, Britanijoje ir Prancūzijoje. Jie baigėsi skirtingai, Britanijoje įvyko švituoklė iš konservatorių link socialistų pergalė, Prancūzijoje tokia keista padėtis, trys partijos ir nei viena neužsitikrino daugumos, man gal aktualiausia būtų apie temas, kurios buvo iškeltos rinkimuose. Abiejose šalyse viena iš kertinių temų buvo imigracija. Ir Marine Le Pen su savo komanda jojo ant šito arkliuko. Ir lygiai taip pat Jungtinėje karalystėje buvo svarbi tema, ypač ką daryti po Brexito, kai yra didžiulis spaudimas verslo turėti imigrantų ir yra nemažas kultūrinis pasipriešinimas jų neturėti. Jūsų vertinimu, ko mes galim kaip Lietuva mokytis, kur dar ta tema nėra tokia aštri, bet imigrantų daugėja, buvo neseniai paskelbti duomenis imigracijos departamento, šiuo metu ypač auga tadžikų, uzbekų imigracija į Lietuvą, baltarusių tarsi stabilizavusi nežymiai auga, bet jau turime 220 tūkstančių užsieniečių ir kol kas panašu tas skaičius tik bus augantis, ko jau galime dabar mokytis iš didžiųjų vakarų šalių, kad nesusidurtumėm su tokiais didžiulis iššūkiais mes. Neprisidarykim įtampų. Lygioj vietoj, man atrodo, šitoj vietoj pagrindinė pamoka, jeigu apie migraciją, tai čia ir Lietuvoj, vat man iš karto tas kontekstas baltarusių čia ir nu, ukrainiečiai čia aišku kitas reikalas, bet tas baltarusių skaičiaus saugimas, ką saugumas, jau nežinau, kelintą kartą ir paties interviu Taip. Saugumo vadas minėjo, kad
šitoj vietoj mes turim labai, labai rimtai pasvertai nuspręsti, ką darom. Nes tai, kad ten politikai sako, tai jūs čia dabar sukontroliuokit tuo 60 ar kiek tūkstančių, tai yra nesąmonė. 70 jau dabar. Iš serijos. Dar 60, dar nėra. Iš fantastikos serijos, kad taip galėtų, sakykime, mūsų, žinant kokie santykiai su Baltarusiais, kaip patikrint, kiek ten autobusų važiuoja, kas pusę valandos, viską sužiūrėt. Tai šitoj vietoje aš tai eičiau tikrai tą atsargumo pusę vienareikšmiškai. Tos pamokos, kurios čia pagimdo ir politinės pasekmės, tai reiškia atveda tuos visus marginalus į valdžią, kurie paskui mus čia pridaro bėdos didelės, tai irgi būtent tos problemos nesprendimo. Trumpas ant to auga, pažiūrėkite. Taip, mūsų pagrindinės užduotis, dabartinės ir būsimosios valdžios, sugebėt pasimokyti iš Prancūzijos ir Jungtinės karalystės klaidų. Ir labai griežtai kontroliuoti tą visą srautą, nes su Baltarusiais mes jau, jeigu vykdysime futbolo terminais, mes jau prasileidom įvartį, jau turim. Turim, dabar reikia galvoti, kaip negauti daugiau. Tai iš tiesų, paimkim tas problemas ir be jokių, sakysim, ten sumažinimų, tos pačios Prancūzijos ir Britanijos, karalystės jungtinės, perkelkim į Lietuvą ir žiūrėkime, kokios tendencijos. Tendencijos bus visiškai tokios pačios, lėtesnės, kodėl? Mūsų šalis lėtesnė ir ekonominiais rodiklės daug kitų, bet principai tie patys. Nes jiems Lietuva tik viena iš Europos Sąjungos šalių. Baltarusiams tai yra iš tiesų netgi kaip savotiškas naujas klondaikas. Ir mes tą turim daryti labai atsargiai, tu labiau, kad jie paskelbė hibridinį karą, priveždami prie mūsų sienos per savo valstybę tų, sakysim, pabėgėlių kabutėse. Bet šiaip tai yra ne pabėgėliai, tai yra tai atvežtiniai žmogeliai, kurios... Ekonominiai migrantai daug kur. Keli tūkstančiai yra politinių, bet visi kiti yra ekonominiai migrantai, statybininkai, teisininkai. Ir šitoj vietoj, man atrodo, reikėtų pasižiūrėti ir į galimus pavojus, apie kuriuos signalizuoja Lenkų valdžia ir duotas leidimas, esant pavojui, gresiant gyvybei pareigūnų, atidengti ugnį, šauti. Negu minėm nuo kulpų. Čia po tokiai buvo pėlių subadytas pasienietis. Taip. Nudurtas. Taip. Tai mums reikia ruoštis tom klaidom, kurias padarė Prancūzija, Jungtinė karalystė ir rinktis tuos žingsnius, kuriuos jau padarė Lenkija. Kalbėjau su žvalgybos šefu Darim Jauniškiu praeitą savaitę, bet tų visų baltarusiškų, rusiškų temų paklausiu ir apie augantį uzbekų ir tadžikų skaičių Lietuvoje, nepamirškime, tai yra musulmoniško šalis ir jeigu tas islamo ekstremizmo rizika Lietuvoje iki šiol būdavo gerokai žemesnė negu kitur Europoje, kai jau turime 10 000 musulmonų atvykusių, prisiminkime, na, tadžikai yra verbuojami kaip etninė grupė įvairių organizacijų, tai tikrai jokis būdais nenoriu užmesti jokio šešėlio konkrečiai tautai, nes turbūt yra daug dauguma, absoliuti dauguma sąžiningai dirbančių žmonių, norinčių paremti savo šeimas nelikusias tėvynėje, bet faktas, kad papildomų rizikų atsiranda ir papildomų žvalgybos ir saugumo pareigūnų, kurie domėtųsi šiomis bendruomenėmis, taip pat Lietuvoje daugėja. Tai yra tai, apie ką vėlgi spėjau kalbėsime artimiausiais metais vis daugiau ir daugiau, ir apie islamo ekstremizmo reikalus. Na ir dar tarptautinė aktualija, Vengrai pradėjo pirmininkavimą Europos Sąjungai, kiek teko girdėti iš įvairių šaltinių dėl vengrų požiūrį į Rusiją, buvo šiokių tokių diskusijų ar nenukelti to pirmininkavimo ir tarp jų Lietuva siūlė tą dalyką padaryti, bet tada didžiosios Europos šalys atsivertė kalendorių ir pasižiūrėjo, sako, žiūrėkit, įvyko Europos parlamento rinkimai, Europos komisijos formavimas užtruks, šitas pusmetis bent jau Europos teisėkūros prasme bus nulinis. Atiduokim jiems ten papirmininkauti, jeigu labai išsidirbinėsi susitikimus Vengrijoje, nesiūsi ministrų, premjerų, prezidentų, praslysim, nes kitaip šitą ir turėsime kabančią problemą metams, metai iš metų. Uždelstamina. Uždelstamina. Tai lygtais tokios žinios, kad taip nuspręsta prakentėti, bet mums turbūt svarbiau tie Orbano manevrai, tai ką jis pats vadino taikos misija, susitikimai su 4 politiniais veikėjais, Volodymyras Zelenskis, vėliau įtariamas karo nusikaltelis Vladimiras Putinas, toliau NATO susitikimas Vašingtone ir Donaldas Trumpas Floridoje. Kaip mano, turės kokią nors įtaką šitie jo viražai kažkam kitam negu jo asmeniniam reitingams, ar ne? Aš manau, laukimas dabar pagrindinis, ant ko yra statoma ir laukiama, yra Trumpas. Jeigu Trumpas ateina, kokį jisai vis dėlto ant stalo padės pasiūlymai ir beje,
Štai kelias savaitės mažiau žiniasklaidą naudoju, bet mačiau ir patys ukrainiečiai apie kažkokias, aišku, ne aukščiausių lygių, bet derybas su rusais yra užsiminę lygių, paduodami galbūt signalą Trumpo pusėj, kad mes čia visų durų neužsikalę, jeigu Amerika padėtų mum toliau, tai mes gal kažkokį turėtumėm ir na, iš tos, žinot, stovyklos amerikiečių ir ne tik jų ateinantį, kad jūs čia vis tiek kažkas kalbėkite su rusais kažkokiu formu. Tai man atrodo čia, o aišku, kokį ten žaidimą žaidžia Orbanas, tai, nu, greičiausiai, bet tą Kiniją aš mačiau ir Tuskas, bet aišku, kita forma, ne taikos misijos važiavo, bet Duda, atsiprašau, Lenkijos prezidentas važiavo į Kiniją, tai vėlgi kažkoks ten matyt visi mano, kad ta Kinija yra faktorius ir kažkokiai ten vaidmenį. Jis gali spaudžiant rusus, duodant ginklų ir ten tos žinios apie tai, kad jie veža kažkokiais transporto lėktuvais komponentus, kurie gali būti ar jų komponentus ginklus. Rusams, tai irgi neramina, bet na, sakau, aš manau, kad daug dabar viso to laukimo susiję, kasgi bus Baltųjų rūmų šeimininkas Amerikoje, visa ta visas judėjimas Orbano ir kitų, tai čia daugiau gal vidaus politikoje jisai žaidžia. Visą laiką užėmęs, aš pats Vengrijoje buvau, tai labai aiškiai matosi net per miestą einant tą balansavimo politiką, kai yra China bankas ten kaip mūsų katedra ir ten ir Samsungo gamyklos ir jis ten matyt jokių neturi skrupulų, rytai, vakarai, pietų, šiaurė, visus kviečia su visais, bando tą tokį turėt, va, žinai, politinio, va, nežinau, ar jam tai padės gyvenime ir Vengrijos reputacijai tie dalykai, ar ne, bet nu, žaidžia tokį žaidimą. Va, balansuoju aš visų įtakas ir va, toks aš. Mhm. Aš manau, kad Orbano tas pasiskraidimas po pasaulis tikrai jokios įtakos realios neturės, nes jie patys yra išlaikytiniai tos pačios Rusijos ir visi žmonės suranda, nesiūlydami jiems pirmininkauti, jie iš karto sugalvojo, jeigu įsidirbinės, tai mes turim apynasirį, kaip suvaldysim. Viskas baigsis tas tie 6 mėnesiai čia jokio darbas. Bet man dalykas labai įdomus, vienas irgi labai įdomus faktorius, nes Trumpą prezidentu, jį prezidentu rinks jau lapkričio mėnesį. Taip. Labai svarbus dalykas, kokią įtaką padėžį fronte padarys atvykstantį naujausią ginkluotę, kurios ilgiausiai laukia. Aš kalbu apie F-16, kiek jų bus. Ir ten dešimtim yra skaičiuojama. Taip. Nes jie prašė ten, sakysim, 300, kalbama iki 50. Ir ko gero, čia pats įdomiausias dalykas, ne tai, kiek ten tų lėktuvų atskris, nes pats lėktuvas yra tik tai skraidanti platforma. Be abejo. Ką duos po jais pasigabinti. Ką jiems duos kokią ginkluotę. Tai čia labai svarbus dalykas, nes čia vis aiškiai, vasaros vidury iki vasaros, iki rugpjūčio mėnesio, tai čia liko savaitės, gal net jau pradėjo tą dalyką daryti. Vat šitie galimi pokyčiai, jie gali turėti labai rimtos įtakos ir tai laikysenai pačių ukrainiečių ir kaip reaguos rusai. Be abejo, turbūt pabaigai, besidžiaugdami vasarą, sudėtinga, bet turim nepamiršti, kad yra Ukrainoje žiaurus nuožmus karas. Mobilizacija dabar yra pagrindinė tema ukrainiečių lūpose. 300 tūkstančių atrodo pašaukta turėtų būti. Pašaukta ir iš tikrųjų sudėtinga yra situacija. Kiek irgi teko kalbėti su lietuviais, buvo netoks atvejis, kai Lietuvos atstatoma, na dabar jau sumeluoti, ar mokykla, ar ligoninė, statybas turėjo sustabdyti dėl to, kad tiesiog atvažiavo ir rekrutavo darbininkus. Sunku ukrainiečiams laikyti frontą, bet tas frontas yra laikomas. Situacija šiek tiek stabilizavosi lyginant su ankstesniais laikais. Turbūt ir mes turim nepamiršti vis paremti kovojančią Ukrainos tautą. Ačiū Jums labai, Arūnai ir Aurimai, kad atvykote. Turėjome ką aptarti, tikrai daug aktualijų. Visiems linkiu puikios vasaros, puikaus laiko su artimaisiais, pasimėgaukit nuostabia Lietuvos gamta. Labai ačiū, kas atsiuntėt rekomendacijas. Mes irgi kai kuriomis iš jų būtinai pasinaudos. Iki pasimatymų. Iki. Gera kaina, jokios kainos. Naujiems verslo klientams nemokami europiniai pervedimai 1,5% palūkanos už lėšas einamojoje sąskaitoje.